OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gėlių ištrešė iš fondo ir iš kur tai. Tai galim nuo to ir pradėti. Išgrėžė. Ir dar jau žaidėjų transferų visai vyksta. Treneriai, nu, ta prasme, jau veiksmelio visai vyksta. Tai gal ir pradedam tą laidą. Aš sąrašą pasakysiu, kas laisvė dar. O tai palauksiu darbą, dar siūlau futbolininkams normalų. O aš klausiau... O kokį siūlai darbą futbolininkams? Vartus paspardyti. Sniega, nu ką. Tai girdėjau, nu vien žodžiu, šnekėkime šiandien. Filmuoja, rokelis filmuoja. Tai gerai, nu tai. Nu tai labas visiems. Senokai nebuvom visi keturi, ne? Apskritai senokai lietuviško podcasto neleidom dvi savaitės. Kiek nebuvom. Dvi savaitės. Ne, visi keturi, kada buvom. O, aš nežinau, kada buvom. Vasarą jaučiu, liepos vidury. Vasarą nei kart nebuvom, tai susitikę rudenį sakėm, kad vasarą nebuvom, tai turbūt... Tai gal su daina reikia gal pradėti. Aš tai šis galvoju, kad užsidarėm jau. Galim su daina pradėti. Visi kartu, mes vėl susitikom. Šitiek metų. Lema, prieš karą galbūt šitą dainą dar gerai, bet... Kas blogai? Bet Paškevičius. Ai, teisingai, čia Paškevičius daina. Gerai. Šitą. Gerai. Cancel Benediktas. Ne, nu, bet taigi ką dabar jau? Nu, ką? Jau čia net ne jo ten tekstas. Žodžiu, iš dainos neišimsime. Manau, net ne jo rašyta. Gerai, tai du dienotvarkės darbus įvykdėm, tai yra pasisveikinom ir muzikinį sveikinimą atlikom. Tai... A, šitas aš kažko ypatingiau tikėjausi. Ne, nu tai... Ai, tu nori kalėdinio kokio sveikinimo? Nu, pagal tą mėgstinį, tai tik kalėdinio. Geras mėgstinis šiaip. Aš kartais tik žiūriu, nesuprantu, vieto man atrodo, ar čia snaigė ir voras, blė, lipantis tavo... Petim, nes tokį optinį apgaulę. Nu, snaigė, kad... tikrai, nu, čia kalėdinis. Benediktas svarų bijo, tai nebūtų pirkęs. Čia kalėdinis yra mėgstinis. Don't eat yellow. Snow. Okay. Nu, čia toks ja, smaikštus. Hardcore čia. Okay. Gerai, tai... Tai ko mes šiandien susirinkom? Mes šiandien susirinkom pakalbėti apie tai, ką veikiam. Nu, tiksliau, ką direktorius Tadas veikia. Toliau, dar kaip be būtų keista, kadangi ką ir kalbėjom, jau kad dvi savaitės nebuvom lietuviško podcasto studijoje susitikę, net nespėjom pakalbėti apie futbolo konferenciją, kuri vyko gruodžio pirmą dieną. O Dieve. Tada turim pašnekėti apie filmus. Apie Lietuvos futbolą. Apie filmus. Filmus padavė dokumentikų. Oho, tai pakalbėsim apie tai. Prie viso stipriai, ne? Dabar. Jo. Tuomet apžvelgsim sezono OptiBeta lygoje skaičius per Instato prizmę. Tada pagaliau ilgai lauktas podcasto sezono spėlionės žaidimas ir jo apibendrinimas, rezultatų apžvalga. Toliau wow. Esam kaip ir visada sezono pabaigoj, kaip ir visada antrą kartą. Tradiciškai. Tradiciškai paruošę keletą nominacijų. Aš esu paruošęs. Taip, tik tas yra paruošęs. Tradiciškai. Toliau keletas dalykų dėl artėjančio sezono. Ir siurprizas pabaigoj. Ir siurprizas pabaigai. Pabaigai. O aš patikslinsiu paskutinį kartą, žinot kada, per Rūną gimtadienį visi keturi. O, spalio 10-ąjį kėlėm, tai čia 8-ąjį filmavom. Tai kiek čia, kokie 6 mėnesiai? Tai prieš 2 mėnesiukus buvom. Kiek tavo Arūnai dabar jau metų? 43. Kaip bėga laikas. Čia po to, kai gavo tą statusą, iš kem šoktilio tiek darbą gavo dabar. Kaip bėga metai, ne? Per tuos metus net rokelis jau spėjo irgi pasenti. Vesti vaikų prisigimti. Gerai, tai per tą laikotarpį visiems vis nutiko. Ir bet... per tą laikotarpį A lygą jau visi spėjo aptart, bet mes šiandien aptarsim. Ne, nu mes aną kartą su Dominiku Galkevičium šiek tiek aptarėm, bet esminis dalykas, bet ir ko jau mačiau mūsų žiūrovai, klausytojai pasigėdo, tai yra Tado Salaveičiko. Niekas iš to serijos, kur... Mes visi dar pasivaidenam pasaulio čempionato taip, laidose. Žinok, mūsų redakcija užplūdo žinutėmis, tiesiog laiškais siuntė visi. Čia, tas pasigėdimo lygis to rašė. Lygio, kur, kaip būna žmonės, manęs dažnai klausė. Tai va tokio lygio pasigėdimas. Niekas neklausė ir niekas neklausė, kur Tado. Ne, nu rimtai, ten jau žmonės peticiją norėjo rašyti, kad kadangi Tado nėra, tai kad Benediktas būtų direktorius laidos. Bet šita idėja nebloga, pagalvok. Jaunas laikinai. Tik gali būt, kad
baigtus laida greitai. Nu tai va, tai gerai, tai ką veikia Tadas, kuris yra dingęs, kodėl jo nėra nei pasaulio čempionate nesivaidena, nei čia nesivaidena, nu žmonės jau panikuoja. Sunerime, ne, tai pasaulio čempionate taigi sakiau, kad aš, nu, šiaip čia stengiu šnekėti, bandžiau suprasudą nesigavo su lietuviškiu, tai net nebandžiau užsienį, tai tiesiog, nu, kompetencijų klausimus, manau, kad biški yra tiek vedėjo prasme, tiek šito. O buvau, tai puošiau Lietuvą, gražinau kalėdom. Tu Vilnius eglutį statai? Ne, nestatau, aš, bas mane daug mažų. Tai gerai, tai tada jau tą pagrindinį klausimą laidos gal prieikim. Tai kuri gražiausia eglutė yra? Lietuvoje? Kaip Vilnius vertinė eglutė? Gražiausia Marijampolis. Ir tai? Marijampolis? Kokia? Tai pasižiūrėk. Galau. Man Marijampolis gražiausia. Kokia kaina? O šiaip miestas, kaip gražiausiai pasiruopas, pasipuošęs miestas. Lema, šiaip yra daug kas gražiai puošęs. Šita čia? Šitų palanga puošęs. Ne, ne, čia pernai metų. Čia mini turčiukas. Ten, kur žalios tokios jos. Šita? Jo. Šita. Galėsim uždėti ant ekrano. O miestų... O, tikrai neblogai. Šiaip nežinau, Birštonas, nu, taip žinai, kas kurorta, aišku, numeris vienas, ten Druskininkai, nes nu, jiem kaip ir tikslinga prisitraukti. O taip išskiri, kad kažkas labai daug, nu Šalčininkai, pavyzdžiui, nustebinsiu labai daug, jie puošia miesto ir tų ten... Gerai, gal nedarome glūčių paprastą futbolo laidą ir štengo apie glūtis, čia... labai gerai švysti. Čia atskirą galėsit kurti. Kodėl nieks nepadarė, pavyzdžiui, futbolo tematiką glūtis? Nu, blam, darė. Darė LFF. Prieš du metus kamulius prie Akropolio. Visai normaliai atrodo, gerai atrodo. A ne? Jo, ir po to tos kamulius išdalino. Taip, gerai buvo. A, jie atsimino. Jo, jo, gražiai buvo. Tai jo, man Edgar sakė, gal reikia karkasio, nes ko, čia tikrai, tikrai nekerkai. Nes turbūt nebekartojo tos akcijos. Tai va, tai vienu žodžiu. O pasaulio čia pabiškį klausiau, labai sunku buvo, šiaip net nebaigiau tiesą sakant. Taip prastai, ta prasme. Ne, su laiku, nes sunku, bet net su Skarbalium buvo, nebaigiau klausyti. Bet čia jau dėl Skarbaliaus jau čia. Tik dėl Skarbaliaus. Ne, šiaip tikėjus, kad Čemberas bus, tai sunkiau klausyti. Bet jo, kaip ir tu čia klinksėjai visi, taip ir aš ten klausau. Dar taip turi daug, žinai, daug teorijos, daug visko. Tai o pasaulio čia paklausiau, bet labiau pradžiui. Nu, sunku, sakau, su laiku, nes dirbi visą dieną, vakarai grįžti iš karto, tai dar rungtynės nori pažiūrėti kažkiek, žinai, tai... Tai klausau, bet suprant, kad vien žodžiu, kartais krenta daiktai, visko ten būna. Čia, aha, kažkaip. Šiandien irgi krito. Krito, ne? Krito. Reikia ten dar vieno etato, kad tiesiog laikytų žmogus tą. Tiesiog pleistro reikia geresnį. Nes geresnį, o narvelis dar stovi, ne? Stovi. Nes Jaras komentavo dėl narvelis. Jo, tai šiaip žiūrėkit podcastas plus pasaulio taurė. Nu taip, įsijunkit vis tiek, būkit žmonės. Nu. Kiek čia liko dar porą laidų nufilmuoti? Trys laidos, liko trys laidos. Uždarysim sezoną, sekmadienį. O šiandien dabar, kur šitą filmuojam, tada išėjus. Bene tik tai sekmadienį uždarysim sezoną. Fainai bus jums. Fainai bus jums. Bus. Aš užmiršau jamai parašyti, iš tikrųjų. Pana, aš dabar taip ir kaugiu. Jis nori direktorių mūsų. Bet parašysiu dar, paklausiu. Jo. Nu, tai svarbiausia. Gerai, pereinam tada jau prie futbolo reikalų. Ką ir sakiau, kadangi gruodį tai yra pirmas mūsų epizodas, dar nepalietėm ir nekalbėjom apie futbolo konferenciją, kuri vyko. Prieš ją turėjom organizatorius, ar ne, iš futbolo treneris. Arūnai, tau teko sudalyvauti. Papasakok. Nes kai kitą dieną po pasakojai, tai skambėjo labai įdomiai. Tai jautis, dabar ar susigulėjus įspūdžiams, ar lygiai taip pat įdomiai? Ne, niekas nepasikėtė. Tikrai gerai, kad mes turime tokią konferenciją, kur tik tai, nu, visi žinom, kad gerai, tik tai mano kiti pastebėjimai. Dabar aš manau, kad turėtų daugiau iš komandų atvažiuoti. Vadovo būtent daug tikrai buvo jaunimo, kuris nori, sakykime, mokytis, bet aš manau, kad ten yra labiau kaip čia vadovams, vadybininkams ir, nu, sakykime, mažiau treneriams kaip treniruoti, bet jaunimo tikrai daug buvo ir, sakykime, ta informacija jiems gal dar net per, kaip čia pasakyti, ne jų darbo specifikui, tai buvo klubo tikrai... buvo iš klubo atvažiavę, bet aš manau, kad turėtų daugiau būti dar atvažiuoti ir šviestis. Ar tai akademijos klubai, federacijos, nu ten žinau, buvo atvažiavę iš svečių iš kažkokio regiono turėjo susitikimą federacijų, tai kažkaip irgi nelabai mačiau žmonių. Tai informacijos daug ir, nu, klaus Lūkijo. Turėjau menį, kad... Aš akiu matau, kad noriu. Ne, tavo mintis, kad turi dalyvauti ne tiek, kiek treneriai ar ne, bet klubų, akademijų vadovai, ten galų gale federacijų, apskričių vadovai, teisingai, būtent apskričių vadovai, direktoriai, akademijų vadovai, ta prasme, aš nesuprantu, kodėl, nu...
Nebuvo, nu, gal ten šiandien. O kiek kainavo biletas? Už pranešėją po 10 eurų. O pranešėjo kiek buvo? 6-7. Tai nebrangiai, nu. Nu, tai nebrangiai, tai čia faktas. Tu gali rinktis, tipo, ne pirk visą biletą, o nuėti ten du pranešėjai. Ne, aš jau kavau, tai jūs aš galvoju, ne, logiką. Ne, aš nu ten 6-7-5 buvo. Tai nedaug, bet už kanduką jie nedarys skaičiuoti. Už kanduką viskas, jo. Kabukas. Taip, kabukas, taip. Tai, čia priežasi, dėl kur ne, bet esmė, čia buvo apie strategijas, apie gegravimą. Ne, nu, viešbutis gaunasi, geras Radisonas. Gaunasi 10 eurų vien ant kavos, nu, tai nuimk dar nuo bilietą. Nu, ar tiesiog po 8 tada nešies. Bet jo, bet principas, kad buvo čia apie strategijas, apie visas tas, tai šiaip patiko ir dar kita vėl mintis, paskui man tas, sakykime, aš dar prie, papildysiu prie to, o ne nu, mano suvaizdavimu, kaip atsakyti, trūko ten tų dalyvių. Realiai tu negali nedalyvauti kitų konferencijų tokio lygio pas mus apskritai veik nevyksta. Prasme, realiai, nu, matai, Lietuvoje problema yra, kad visi įsivaizduoja, kad visi viską žinogi. Nu, tai nu, ta prasme, mes darom gerai, kiti nedarom. Nu, ką matom iš rezultatų, tai ne, mes, taip ir yra. Iš rezultatų mes matom, ta prasme, kad... Tikrai viską žinom. Dar kartą perkratyti reikia kiekvienam, sakykime, pas save galvoju, ar tikrai aš viską žinau. Tai... Nu, bet man tas keišiausia, kad mes tų konferencijų tokio lygio apskritai nelabai turim. Ir dar jas, nu jo, dar žiauriau tada. Ir dar kažkas, nu, tipo, kažkam per brangu, ar kažkas, dar kitos priežastys. Nu, ne, žinok, ne per brangu yra. Aš manau, kad Lietuvos futbolo problema yra, kad mes visi žinom, ta prasme, netgi užsieniečiai neįdomus, kad ką atveža, sakykim. Tai va tas, Lietuvos problema yra, kad visi viską žino, įsivaizduoja, bet, nu, ta prasme, rezultatai rodo, kad... Okay, o kas iš klubų buvo, iš kokių klubų? Taip, dabiau, nes nepameluoti. Pagėdinkim, gal man buvo tikrai mačiau. Kas buvo? Gerai, Šiauliai buvo kokie, pavyzdžiui? Palauk, taip, Šiauliai... Iš Šiaulių buvo, iš... Aš dabiau, iš kart sakau, atsiprašau, kurių nepaminėsiu. Hegelmanų buvo tikrai. Hegelmanų buvo, Šiauliai buvo, Džiugas buvo. O kas Džiugo Armalis buvo? Taip, aha, toliau... Lentelę reikėtų daryti. Kauno Žalgirio treneriai ir akademijos atstovai teisingai, buvo. Gerai, aš jau dabar... Jau... Aš laukiu, ar Arūnas pasakys, ar nepasakys, kad pačiam nereikia. Ten, tai, nu, ne, nu, 200 bet... yra, taip, ten beveik visus pažįsti, tai tik labai persime veidai, ta prasme, per... Tai, nu, gerai. Čia per nuotraukas eini, ar per... tai jau per nuotraukas, pažiūrėkite jo. Pirmas dalykas, tai antras nedaug, dalykas, kur dar tokia... Ne. Jo, sakykim, nu, va, kaip žiūri lentelę, daugiau. Taip ir buvo ir ten iš pirmos lygos, taip, bet nu, aš dabar tikrai nevedžiau sąrašo. Bet esmė tokia, kad turėtų būti masiškiau tikrai. Nu. Daugiau ir ne treneriam ten, o yra vadovam ir aukščiau. Ir kitas dalykas, mano mintis buvo dabar to bendrai apie tas konferencijas, aš pakankamai jau ten nuvažiniai domiesi stebi. Ir dabar yra iš tikrųjų pasaulyje arba Lietuvoje, yra tiek daug informacijos, realiai ten kažko asmeniškai kažko labai, labai ten naujo neišgirdau. Netgi tas pats, kur buvo, kur Šanchajui Paulinio žaidžia, kur sustatė strategiją, sakym, klubui 5 metų. Nu, jis kaip ten rodė tuos paveikslėlius, ten man klubo strategija, kur kryptis, kaip kas, ten, jo, jis ten turi ten smulkiusnių, ten tų matėm, bet nu, jis ten parodė tuos pagrindinius. Nu, realiai iš principo tu įsivaizduoji, kaip... Aš įsivaizduoju, kaip klubas dirbti, turi kokius klausimus kelti, kokią strategiją imti. Ir dabar yra, aš sakyčiau, va, ypač Lietuvoje galbūt, nu, imkim Lietuvą, neimkim čia visą bendriau. Esmė yra informacijos ant tiek daug, esmė tiesiog vieni padaro, kiti nepadaro. Dabar yra klausimas taip, kas padaro, kas nepadaro. Nu, žmogus iš savęs ar padaro, ta prasme, nes tų skaidrių, tu internete rasi pakankamai daug, kaip daryti viską. Bet tiesiog vieni padaro žmonės, o kiti tiesiog... Įsivaizduoja, kad žino, galbūt vadovaujasi savo metodais, arba tiesiog žinodami dar sugeba nepadaryti. Kaip tu manai, tai teisinga, ne? Nu, tai faktas, kad nuo iniciatyvos viskas, bet aš manau, kad, nu, ta, žinai, pasakymas, tos informacijos daug yra, viena yra pačiam, jas yra sukramtyti, tai jau čia yra milžiniška iniciatyva. Jo. Tai čia tikrai ne kiekvieno žingeidumų ir norų tai padaryti. Tai nu, paprašiau yra ateiti į konferenciją, atsisėsti ir paklausyti, nei kad pačiam ieškotis tų skaidrių informacijos panašiai. Ne, čia dėl to klausimų tai... nekyla, bet asmė, kaip sakau, aš turiu minyti, kad, nu, pakankamai daug, nu, žiūri tą miestą ir tu supranti, kad tai kurie dalykai nie... Nu, tu visien, nu, aš dar įsivaizduoju, kad yra žmonių, durkim. Kurie tiesiog daro 10-15 metų tą patį ir net neįsivaizduoja, kad kitaip gali būti. Bet žinu, galbūt taip, ir tada ateina klausimas, kodėl vieni klubai kyla aukštyn, o kiti nu, pasilieka taip. Tame tą pačiame lygmenyje arba žemyn krenta. Tai va, ta mano mintis ir yra, kad kai kurie nu, žinodami ne tik tai, kad va, kaip sakai, tam lygmenį, nes nu, vieni, tai, pripažinkim, vieni žmonės geriau dirba, vieni klubai geriau dirba. Ir šiaip kiti, viskas mažiau. Keičiasi labai greitai. Ir viskas keičiasi, jo. Tai va tas va, galutinė variantė, bet jo, bet nu, reikia lankytis. Nu, ne, gal, kaip, aš čia pasakiau, kad žinom, bet reikia, bet sakau, va, esmė, kad
Nu, kaip įsivaizduoja, kad gal žino kažkas daugiau. Tai kviečiam į kitą konferenciją, jo. Kaip bus kitais metais. Bet jeigu bus. Šitoje vietoje man, žinai, toks atrodo, kad jeigu tu kažką darai, kažkokią veiklą, ne, tai tu turi daryti maksimaliai. Kitu atveju, nu, jeigu tu darai ir galvoji, kad tu geriausias, tai Tai ar tau beverta iš vis daryti tada? Bet mes, viską žinai. Bet mes Lietuvoj darom ir mes, nu, ta prasme, mes sparnam kokiam futbolo padėtis, bet įsivaizduojam, kad visi darom. Mhm. Nu, ir mes darom. Ne, ir mes įsivaizduojam, kad darom gerai, jo, bet, nu, ta prasme, bet yra, darom gerai. Ne, nu, čia vakil klausimas vėl, jeigu nedarai gerai, gal ten kažkaip, nu, atsisijoji ir žemyn krenti, bet kaip tu žemyn krenti reiškia, tai gal negerai darai. O čia nėra, tarkim, tas labiau kartos klausimas, kad va, tie, kurie galvoja, kad gerai daro, tai va, kaip Benis sako, kur 15 metų jau daro tą patį ir net negalvoja, kad kitaip gali būti čia ir kiti metodai neveikiantis, nesąmonė, aš 15 metų darau taip žiauriai gerai 7 turnyrinės. Tai, kad čia gal kartos tas toks požiūris jau šiek tiek pasenęs. Ne, čia buvo labai daug darbų ir apie tą jaunimo, sakykime, integravimą, kaip ir va, tie kur organizavo, kad sako, mes stengiamės kai kurios dalykus pritaikyti Lietuvai, kad vat, pereinamieji ten ir Babravičius skaitė, sakykime, kaip Danijų jaunimas integruojamas. Tai, nu, čia nepaprastam, sakykime, nu, kaip nepaprastam, ne apie vaikų treniravimą kalbėt, nors buvo ir tikrai su vaikais dirbantis ir dar tokio, nu, su kuriuo kalbėjau, sako, aš tiesiog su vienu futbolininku kalbėjau ir net nežinau, kad jis treniruoja, sako, nu, aš vaikus treniruoju, sako, aš realiai Nu, atvažiavau čia, bet suprantu, kad kaip ir sakau, čia biškį tau gal ir bendrai išprusimui viskas tvarkoja, bet sako, su tų vaikų, ką man treniruoti, kažkaip nelabai šturandu, sako, Lietuvoje kursų ir kitų dalykų, sakykim, kaip man vaikus treniruoti, sako, nu, tai nusipirku tą bilietą, atvažiavau čia, žaidžia futbolininkas lygui. Sako, tai jau, kad atvažiavai jau čia pliusą, sakykim, užsidėti varnelį, kad tu bolėjai, bet sakau, tu turbūt supranti, kad čia ne tavo... darbo kol kas specifika su tą, kad tu dirbi. Tai, nu jo, bet jo. Yra bendras, va, kaip sakai, tas supratimas. Nu, čia tu pradžio bendras turi suprasti, o po to atsisijoti. Vyksta, žinai, nu, ne tik tavo sferui, nes tavo sferai įtaką daro dar daug kitų sferų. Ne, taip. Tai tu gal tik vaikus treniruoji, bet yra ir kitų niuansų. Tai va, tokie pastebėjimai. Buvo tas iš Barsos, ar ne, akademijos, kur Lamasijoje jo, aha. ten 10 metų pradirbęs ir visą tą kūręs. Tai dabar jis dirba Venecijos klube. Jis ten buvo pastinis pats emocingiausias, jis ten iš pradžių, kaip jis ten kalbėjo, aš iš pradžių 20 minučių nesupratau apie ką kalbą, aš galvoju, ar čia mano anglų žinias paveda, ar aš, ta prasme, žiūrėjau, ką jis ten, kokias pareigas, bet paskui, kaip po konferencijos, kai tais kalbėjau lietuvis, tai dauguma nesuprato pradžioje apie ką čia vyksta kalba, bet po to jis jautės, jis ten užtempė stipriai, bet tai įdomiai, jis ten rodė, pavyzdžiui, tuos Venecijos, kaip dabar jaunimą žaidžia, ten jisai apie identitetą komandos, kaip kokiu principu žaidžia, ne, galbūt ne viso klubo identitetą, kas yra, bet būtent per žaidimą identitetą, ir ten tikrai buvo, matėsi video, matros, su Milano Interu, su Milano ir tas Venecijos, kaip susivaizduokim, klubas nėra ten kažkoks, aš įsivaizduoju grandas, Bet tie momentai, kur ten žaisdavo po 10-15 perdomių vienu lietimu senelės prieš tuos, sakykim, tuos, tai ten gražiai atrodė ir toks, nu, kaip susidarė vaizdas, kad galbūt jis tą, ką aš su toj masyviui darė, perkėlė į tą Venecijos klubą. Tai po to dar kalbėjau, sakė, kad marškinėliai, kas žino, Venecijos yra vieni gražiausių. Ten, jo, šiandien labai gerai. Brunetė nusifotografavus ten buvo. Jis sakė, kad 10 pasaulyje pagal pardavimus Venecijos. O kiek nedaug reikia. Kiek dienų gražios nuotraukos ir gražių marškinėlių. No. Tai, nu, šiaip Venecija žino daug kas pasaulyje. Gal dar... Jo, nu, bet... Nu, gal, bet žino ir visokias kitas. Tas, bet ten buvo gerai išpiarintas dalykas labai stipriai. Tas... Manau, Venecija išpiarint lengviau nei Gargždus. Tai žinai, gal į top 10 nereikia taikytis, bet į top 100 bet, galima pasitaikyti. Būtent gal kas nematė tos nuotraukos, kokie dėta buvo reklamoje. Tu tada mane matėjai? Ne. Nematėjai? Gražiai labai maikė. Nemaikė, mergina gražiai. Mergina. Tai, nu, tas irgi svarbi dalis. Dar vienas dalykas, kai buvo futbolo treneris pas jūs, kai diskutavot, man labai tas užkliuvo, kai jie paminėjo, kad net ir po visų tų pirmų dviejų konferencijų, kaip jie išlaikė tą kontaktą su tais visais speakeriais ir tam tikrais dalykais dar dabar pabendravo išnekas, tai va čia vėlgi vienas iš tų pointų, tu po pristatymo su to gali speakeriu gal praeit pašnekėti, gal toliau užmėgsti ryšį kažkokį. Tai buvo FT partys ir ten, nu, tai ten tuo, visas daugiau, buvo. Tai čia manau vien dėl šito, tu turi ateit susirink kontaktų palei savo kryptį, kurią nori dirbti, žinai. Šiaip neblogas ten gavas pokalbis su tais dviem vaikinais, neatsimenu vardų, bet aš klausiau biškį įsijungęs.
Tai jeigu Robins. Nematėt, kas nors įsijungit. Tomas Robins. Jo. Įsijungit, geras, geras. Labai daug, aišku, ten teorijos palėtėt, visko daug yra tų kampų. Taip, einam prie kitos temos. Taip, sklandžiai perėjom labai gražiai. Arūnas skuba, tai vėl mus labai skubina. Jo, nes Arūnas, jam sakė antrą valandą yra turnyras teniso. Ne? Žaisi pat? Ne, reikia man važiuoti, bet jo, kalbam toliau. Žaisi pat tam turnyrai, ar ne? Jau žodžiu. Gerai, kita mūsų tema, irgi ką norim paliesti, tai ką ir kalbėjom, ar ne, padavė daug futbolo dokumentikų ir Jaroslavo paruoštas, Jaroslavo ir komandos paruoštas 11 plus 1 filmas dokumentinis, toliau per LRT ėjo dviejų laidų ciklas Nuošalė. Ai, tik dvi bus? Aš nežinau, dvi. Nuošalė, kur irgi... FIFA, FIFA per Netflix'ą ir irgi labai gerai. Aš tai galvoju tos... Su Zelkevičium kažką mačiau. Zelkevičium bisenesnis, jo, dabar dar yra. Aš tai galvoju, čia tos lietuviškos dabar išėjo greit, nes visi suprato, kad toj baigsis tas šimtmetis futbolo jau, nes liko dvi savaitės. Iš esmės, turbūt jau, čia buvo įsisavinimas. Svarbu, kad futbolas nesibaigtų, dėl šimtmečio ateis ir kiti. Ne, bet šiaip, Lietuvoj sporto dokumentikų toks bumas pastaraisiais metais prasidėjo nuo krepšinio visokių dokumentikų. Dabar perėjo į futbolą, ar ne, dar yra tas irgi atidaviau širdį Lietuvos futbolui rodė, ar rinktiniai. Rodė, čia pavasarį rodė, ne, per TV6 kažkokį rodė, ten... Tai čia tas jo, tai čia, dar čia daug pilno buvo šis metas, jo. Jo, labai daug šiaip. Tai nežinau, daugiausiai turbūt pakalbėsim apie 11 plus 1, ar ne, bet Nuošalė. Man ten, aš pasižiūrėjau... Nuošalė tai, vadinasi, ar ne? Nu, galbūt. Ar Nuošalė? Nesvarbu. Tai man ten įspūdinga, Vacys Lekevičius, kaip padėliojo, tai wow. Aš nemačiau. Aš dar nežiūrėjau, dėl tų pačių priežasčių, kodėl nebuvau, bet skaičiau Ingvaro mintis, šiaip nu, man patinka, ką dėsto jis Facebook'e futbolo pusė, tai nu, nemačius susidaro įspūdis, kokio tai... Turinio. O ką jis ten parašė? Nu, kad iš esmės... Aš skaičiau irgi, bet dabar nebesimės. Tvarūnai, matėjai tą Nuošalę? Mačiau. Kad realiai viskas, nu, pop masė, žinai. Ai, tai va dabar aš norėjau sakyti. Banditai, huliganai, muštynės, papkės. Ne, esmė čia yra, jo, esmė padarytas paprastam žiūrovui labai įdomi, tikrai. Faktas, kad įdomi, ar kažką aš naujo sužinojau, nu... Ne, tai kad... Nelabai, ką naujo, vieną ten istoriją aš naujo tik tai sužinojau, kad nu, buvo prispaudę tenais dirmeikiai šimkus. Nu, šito nežinojau. Daugiau nieko naujo nesužinojau aš tenais, bet tai, tai masė, kaip sakai, yra idealiai ir dirbtant, kai mačiau... Čia, žinai, toksai Skirmanto Malinausko kūrybos tesinys apibendrintas. Bet čia yra iš dalies... Čia Vencevičių šitas yra. Bet čia nėra... Nežinau. Bet tai nėra ten kažkokia netiesa, ten yra tiesa, bet, nu... Toks tas bet futbolas tai buvo. Aš tai manau, stiprų nu tokį paimt Lekevičių, žinai, nu turi paimt, jį prikalbint, kad jis ten neatsisėstų, pašneikėtų. Nu, dabar duoda svorio, nu, geriau, šitas dokumentikai. Geriau tau jį paimt, nei kad jis tave paimtų. Nu jo. Ne, tai čia yra įspūdinga, kai žmogus ateina pasakoja, kaip dirbęs tuo metu policijoje, imdavo kyšius, kad futbolas turėtų iš ko gyvent, kaip duodavo į dūdą kam nors rungtynių tai metu. Tai čia yra dokumentai. Kaip į rungtynes eidavo su šautuvu, ta prasme, vartus eidavo laikyti su šautuvu. Ne, bet kas įdomu, jie pradėjo filmuoti vasarą, kai dar nebuvo to Seimo įsikišimo, ta prasme, dabar kaip tik pats metas jiems sutapo dar geriau, sakykim, su tuo visu dalyku, nes ten, matom, vasarą sėdi filmuojo, Seimas pradėjo organizuoti... Liepos mėnesį. Pirmas tai Seimo išėjo Liepos Liepos su Anžalgirio Grajus su Malmo buvo pirmas išstojimas. Ai, tai tiesiog susimaišiau truputį. Po savaitės. Ne, nu, bet dabar žinot, paleido, tai dabar dar geriau, žinai. Dabar dar geriau gavas, nu, jo, tai... Tai šiaip tas pop dalykas, tai čia daug kas žiūrėjo ir tam masiškumui bendram, tai čia, nu, kaip sakai, kaip su Malinausku kažkas panašaus, tai biški gal tik tai... Kokį biškiau. Nu, žinai, čia su įvairiais kadrais, ta prasme, ten iš daktarų, kur... Jo, gražiau, nu, tai profesionaliau kiti, padaryta, tai... bet istorijos, kur ten, va, ir tavo draugas, tada irgi buvo Varnavičius, man atrodo, pasakęs. Tai, kad, nu, ta prasme, kur paskui apie kažką gerai, ta prasme, neįdėjo. Nes ten, aš irgi filmas baigėsi, nu, ten kur kokie, ten 9 metai, kur kažką... Nu, bet tai tokia, laimėjo, tai tokia mintis filmo. Ne, nu tai va tam va, reitingui, tai viskas tvarkoja, bet jeigu tu biškį gaudys daugiau
Tai čia, nu, ir kažkaip sakė, kad yra vieta, kad šneka apie mūsų futbolą, koks čia prastas, reitingas šūdnas ir iš šių metų Žalgirio namų rungtynių, kur taip, pilnas tribūnas šokinėja, vaibas, tipo, labai prastai viskas čia. Nu, aš pažiūrėsiu, bet jo, man jau indikatorius Svaranavičius šnekantis. Gerai, aš ne, su vienu futboliniu kalbėjau. Matėte tą momentą, kur rašo apkalba apie... Aš nesakysiu pavardės, bet sužinau, bet nieks nežinojo realiai, aš nežinau, kodėl nebuvo įsiaiškinę. Nu, tas futbolininkas pats kada norės pasakys. Matėt, kur... Žiūrėjo tą filmą? Jo? Taip, taip. Kur išveda, kaip pasakoja apie kamolinius ir sako, išveda iš stadiono ir rodo senus kadrus, visiškai su tuo nesusijusius, kur veda Dariaus Girėnę žmogų į... No. Į, tai ten yra futbolininkas, dabartinis futbolininkas, jis buvo jaunas ir buvo išbėgęs į aikštę. Aikštę? Na, čia tipo iš kitos pusės biškis suvido, ne? Okay. Jo. Aš kažkur mačiau, gal tas pats Ingvaras rašė, gal kad tam kadre ten pietų ketvirtosios narys buvo išvestas. Bet tai Algis Ingauskas. Nes jeigu pietų ketvirtos narys jaunas, tai nedaug jų futbolininkų. Nu, nežinau, aš nesakysiu. Tai labai daug variantų yra. Kas dar kas žaidės, nu... Visi, nu, bent jeigu vat, susijęs su to, ką Lukas sakė, tai sakyčiau. Nu, kas kita tema. Kita tema. 11 plus 1. Jaroslavas kvietė į premjerą. Bet... Ko, jūs nedalyvavot? Aš tai rimtai, ko nedalyvavot? Manęs tai nekvietė. Stalai pilnai nedėkti buvo. Mane tai asmeniškai parašė. Mane irgi kvietė. Tai kodėl nedalyvavot? Asilas, nu. Aš negalėjau. Atsiprašiau. Tai išvažiavęsgi aš buvau, net aš Vilniui 3 savaitės nebuvau. Atsiprašiau Jaroslavo, kad neatvykau, bet... Aš irgi angliškai. Bet Arūnas atstovėjo aš. Podcastą. Man tai tik atsintė paskui. Jo, aš paskui irgi pažiūrėjau. Benis būtų žinojęs, kaip, kiek stalai maistų buvo nukrauti, tikrai būtų atvaręs. Ir kiek liko maisto, jo. Bet mažai buvo šiaip žmonių, ne, atėjo. Nu, va, tai va, netėjo. Ta prasme, realiai, tu atas... Ne, bet jis nežino, Jaras nežino, ką reikia kviest gal tiesiog. Alkaniausius. Ne alkaniausius, o tuos... Nepavalgysiu. Aš šiaip apskritai negalau, kad tokia premjera bus, nu Jaras sakė, bus filmas, tada kai pas mus lankės, aš kažkaip galvau, nu bus filmas, įkels į YouTube'o, pažiūrėsim, kai 11 plus 1. Aš nesakiau, kad čia bus premjera, renginys ir panašiai, tai tas nustebino šiek tiek. Ne, bet šiaip gerai, reikia tokių. Gerai, man, labai gerai. Futbolo bendruomeniai, tai iš tos pusės labai gerai. Tai Arūnai, nieko čia gero, manęs nepakveidė, nepatiko. Tai Arūnai, iš to pristatymo renginio tavo išvalgos. O filmą paskui jau matėme. Ai, man prasad... Ne, tai viskas gerai. Nu, stalai nukrauti. Kas... Stalai nukrauti, maisto lyko. Nu, ta prasme, viskas įdėti. Garštų buvo. Kas šnekėjo, kas ką papasakojo, mačiau ir Jaras ar ne pats stovėjo. Tai visi pačioj, kas filmą kūrė ir pristatė, ir po to paleido valandą, kiek ten 35, man atrodo. Nu, ko tu klausinė, reikėjo sudalyvauti ir viskas. Ir, taip. Ir buvo dar laisvų, tai... Kažkaip, nu, galėjo tie stalai užsipildyti, prasme, jau ten buvo... Aš Jarui parašiau po to, kad, nu, jis taip atsintė man before paleidimą, nes dar nepaleido jo, ne? Ketvirtadienį paleidžia, tai... Žodžiu, renginys gerai, viskas, tvarkoj. Taip, sakau, gaila, kad nebuvau, sakau, tipo, nes kalbos tavo neišgirdau, mačiau kažnekiai, tai jis man jie pacitavo kalbą, tai vienas žodžiu, palaimino generalinis, idėja keitėsi ir so on, bet ką dar noriu pasakyti, kad labai faina, kad nu, čia visiems taip yra toks savirealizacija ir ten Jarus su komanda, tai taip. Smagu, kad žinai davė tą terpę, kur žinai, va, yra biudžetas, darykit, padarykit ir žmogus, žinai, vėl toks savo darbo srity, kur tikrai, manau, nėra lengva, kai, žinai, pasuoja federacija ten esi skalpuojamas, tai tokie impulsai sukur kažką su didžiulio išliekama vertė yra labai nais patiems federacijos darbuotojams. Tai už tai reiktų pagirti, kad nu, sukuriamas tokios sąlygos, nes... Nu, visien, manau, biudžetą sudarė čia, žinai, su komanda filmuoti, montuoti, skraidyti visur ir panašiai. Tai jo labiau, kad, žinai, čia toks irgi tie 11 plus 1 epizodai eidavo reguliariai ir čia toksai, nu, gaunasi apibendrinimas visko, kad ką tu darėjai per tuos metus, viskas į vieną vietą, nematyti kadrai kažkokie, tai šiaip patiko, peržiūrėjau irgi gavęs linką, tai keli dalykai, kurie gal kažkiek užkliuvo, tai ką yra Rūnas kalbėjo, kad trūksta pergalių. Vienintelis dalykas, ko trūksta pergalių. Pergalių ir ne filmų trūksta. Nu, šiaip. Taip, labai bet... sunku, žinai, surežisuoti, taip, kai darai dokumentiką, jeigu nėra pergalių. Nu... Aš manau, kad tikėjos tų pergalių, nes buvo grupiai Farerai ir Luxemburgas. Tai dėl to turbūt ir keitėsi idėja pati filmą. Kaip ir rašė.
Bet nu, čia bendrai to trūksta tam visam. Man asmeniškai labai patiko pradžia, iš tikrųjų, kur ten pas Mikoliūno namuose filmuota buvo taip puškėlė labai aukštai. Paskui klausytis futbolininkų man... Kaip kai kurių, bet, jo. Bet, žinai, aš tai sakyčiau, kad iš esmės visi, kurie kalbėjo, labai gerai kalbėjo. Nu, ta prasme, kartojosi gal kažkiek... Tai kartojosi labai tas, kad mes čia visi viena šeima, ten vienas kumštis, nu viskas. Bet pavyzdžiui, Slivka pasakė, nu, ateina metas, kad pavargsti, nu, jo. Nes nuo kito biškį nori atsitraukti. Tai man iš tos pusės, žinai, kad nu, tikrai atrinkti tie, kurie šneka ir gerai šneka. Gerai dėsto mintis, sklandžiai. Man Lasickas pasirodė protingas bičas šiaip. Tai jis yra protingas, licėjų mokys. Gerai, jis galėjo rinktis arba žaskulį arba mokytis. Ko jis polas, ką jis žinau? Nežinai, ne jas. Kur tu mokys? Nauris man patinka mokyklai. Nauris irgi man, nu kažkaip jis laik toks nu, atvirai nuo širdžiai išneka. Tai, o dėl vat Mikoliūno man ir ta pradžia patiko, bet dabar žinai su Mikoliūnu toks vaizdas yra, žinai, tu toks žemai kabantį obolį nuskin, įdėk, ne, tai, bet kur Mikoliūną tai jo, ir jau bus gerai. Tai jis nes, nu, pakėlė, manau, labai myli, tą šiaip ten darė kontento. Ir dar va, ką sakiau. Man patiko, kad jis sėdo į Bemso kupą ir švarė. Aš prieš laidą sakiau dar, kad man patiko labai tą mintis duot kamerą žaidėjams. Ja, ja. Labai gera idėja. Bovikovas vabalą paėmas. Nu. Ir kas dar nepatiko šiaip man tam filme, tai kad Krasnicko labai daug matės vietą. iš profilio labai daug. Man per daug Krasnicko šiek tiek buvo. Ir girdėjosi ir... Jo, per daug Krasnicko tiesiog. Aš dar ne visai iki galo pažiūrėjau, bet bent tas, žinai, pirmas langas, tas buvo išplėstinis ten, kur kiek 307 žaidėjai, tai mano toks buvo, kur žiūri, ką tas čia daro? Kodėl tą paėmė? Tas prie ko čia? Nu, toks, žinai, žiūri žaidėjus ir galvoju, mes čia su štai, tipo, su tokiais žaidėjais bandėm kažką įrodyti, ten Hegelmanų realiai 11-ukas išstatytas su visais sieks. Nu, toks, kur žiūrėjau žaidėjų ir, nu, jo, dėl to ir gavom 6-0 nuo turkų, nes, nu, neatrodė, kad tikrai irgi ten buvo surinkti jau top žaidėjų. Uzėl iš visi nebuvo traumuotas dar tada. Šneka... Ne, žaidė jisai šitam langės. Keisčiausia, tai Ivanauska buvo matyta. Iš tikrųjų, jo, ten. O man, žinai, vakas, aš ir Jarui rašiau tą patį. Sakiau, kodėl niekur nėra pasodinto Valdo Ivanausko. Tai jis nenorėjo gal. Nu, taigi kažką aš tai galvoju, kad jį kalbino, bet išėmė paskui. A, mano toks spėjimas. Ne, tiesiog ne viską galėjo, žinai, panaudot. Ir tas pats ir su Fedoru Černycho. Aš irgi jau daugiau nei pusę filmo peržiūrėjau. Irgi buvau jau žymėjausi, ką paklausti Jaro, kas man užkliuvo, ir buvau pasižymėjęs, kem 5 minutės kažkur gal peržiūrėjęs, kad kodėl nėra Fedės niekur, ta prasme. Buvo pradžių, bet labai mažai. Bet labai mažai, ir paskui į galą filmo, ta prasme, gerokai padaugėjo, tai tada viskas bet jie ten geriausius bairius kaldė šiaip ten tose pasivaikščiajimuose. Linas gerų bairių ten su tuo ten. Čia irgi būčiau jau pamiršęs, žiūriu, ir ten kur pas medikus kambarį. Fone kažkur Lino Klimavičiaus balsas, galvoju, ką čia Rūnas veikia. Ta prasme, ir žodžius taip pat tarė, ir tas juokas identiškas. Gal, visiškai. Nežinau, aš kai buvau Luksemburgė, ne Luksemburgė, Lichtensteine, su Žalgiriu, tai nu, blemba, ne, man va dabar pabendravo su Arūnu ir kokį prisimenu tada, tai man kaip nu, aš paskui vienas, jungsiu tą vietą, kurioj man taip pasirodė, tai labai, labai užkliuvo. Tai va, tai eikit, pažiūrėkit, 11 plus 1, tai vadinasi, ne? Mm-hmm. Rinktinė, 11 plus 1 rinktinė. Ja. Daugiau nei rinktinė, man atrodo. Tada dar vieną turiu dalyką pasižiūrėjęs. Kas yra daugiau nei rinktinė? Tai kad ne tik rinktinė, reiškia. Kiek daugiau? Plus ten 10, nežinau, kažko. Man filmo highlightas iš tų visų šnekančių žmonių, kas ką pasakė, tai buvo Audrius Ramonas ir jo frazė... Kvietimas į rinktinę yra kaip šaukimas į kariuomenę. Va taip. Tai man labai taip patiko šitą mintis. Nu kaip tau, Arūnai? Kaip Pridė kariuomenė būdama? Ai, ne. Ne, ta prasme, Arūnas nesiklausė mūsų į kariuomenę ne tai, kad prievolė, bet nu tiesiog, nu, tokia kaip pareiga, žinai, kad tu turi varyti. Yeah. Tai iš tos pusės, kad nėra klausimų, ar tu čia varysi, ar bandysi išvengti kažką, bet varysi. Ne, tai čia net klausimą, nu, tai čia vėl tais žodžius, kuris filmas garbė. Bet visi sakė, ne, tai čia net klausimą, nu, įsivaizduokim, nu, kaip jaunas futbolininkas žaidžia futbolą ir kviečia rinktinę. Nu, tai kiekvienas faktas, kad norės. O vėliau
Nu, tu ir per tą rinktinę ir iš dalies savo CV kažkiek pasikūri ir Lietuvoje žinomas ir už savo šalį žaidi ir ateina pažiūrėti giminės artimieji, o tu gal ten žaidi kažkur neaiškiai, nesuprasi, kur ir ten nu, iš principo niekas nemato, netgi mes kur duomėm, mes nematom, kai užsieniečiai žaidė. Nu, kas žiūri rungtynės, nežinau, kokioj šaly įsijungia Lietuvos rinktinės futbolininką. Jis kaip atvažiuoja čia ir pamatai, kokioj jis formą išdarės. Tu įsivaizduoji, kad jisai ten geriau ar blogiau žaidžia, bet tu Lietuvai pamatai tą futbolininką, kaip jisai elgiasi su kamuliu ar dar, jeigu tu nematei ten, sakykime, mažiau gaudysi tam futbole. Tai čia Lietuvos jis dar, nes tie patys geriausi futbolininkai rinkimai. Nu, kaip rinktinį žaidė, taip ir iš dalies. Ta prasme, gal šiais metais ten kažkaip kitaip bus, bet iš principo. Tu rinktinį kaip žaidį ten pamato ir viskas. Taip įsivaizduoja, kad klube yra, bet, nu... Nu, sen rinktinė lyderiaujantis pasirodymas. Lyderiaujantis, taip prasme, nes nu, netgi tie, kur futbolo duomisi, jie nežiūri ten kokios... Turkijos antros lygos, pavyzdžiui. Bet kur, nu, ten Graikija, bet kas, nu, Rumunija, nu, aš pats nežiūrėjau, taip prasme, žiūri kaip rinktinė atvažiuoja ir tu įsivaizduoji, ar loš, ar nelošia, tu susidarai tą... Nu, žinai, statistiką jo, statistiką jo, bet tu atvažiuoji ir pažiūri po metų, ar ten po pusę metų, ar ten, kaip, pavyzdžiui, ten, nu, Vorobjovas, Šimkus, ne, dabar grįžo, sakyk, tu aš nemačiau, pamačiau po kažkiek laiko vėl, nu, ta prasme. Tikrai mūros rungtynį nežiūri. Nu, tai, nu, nė, nu, o kas nu, žiūri, nu kas? Žmonos, draugės, giminės, ar, nu, tai, tėvai, tėvai žiūri, jo, tėvai žiūri. Rezultatus daug kas mano, bet rungtynės. Nu, aš anksčiau kartais įsijungdau, kai dar Novikovas su Fede Legiu, Funė Legiu, Jagiellonį žaidė, tai įsijungdau kartais Lenkijos lygos su Legiu. Aš nuvažiavęs buvau pažiūrėti. Tai vat man įdomu būdo, kaip jiems, nu, realiai įsijungdau grajus pažiūrėti, taip, kaip lošia. O daugiau jo, tai faktas. Šis dar per rinktinę. O kitas dalykas, va, dar žiūrint tiek, kiek pažiūrėjau, iš to vat, čia to lango, nu ir po to, žinai, visa kita, kaip kas vyko, man nu, dar šiek tiek pasidarė gaila tų futbolininkų, kad šiai dienai paskutinius metus daugiau yra šnekama ne apie rinktinę, kaip kodėl mums čia, kodėl žaidėjai nepadaro rezultato, yra labai daug visko aplink, žinai. Treneriai besikeičiantis, techninis direktorius, agentavimai, žaidėjai ir vat, nu, tu supranti, kad jie atvažiavė ten, vat, nu, kaip ir šneka, kad tu nori to rezultato, tu įsivaizduoji, tu tikie, žinai, nes laigaunas, kas be ko, nu čia sportas, bet dabar jie yra taip nustumti šoną, jie galėtų dabar 7-0 gauti ir visiems būtų įdomiausias spaudos konferencija, ką Briu pasakytų, arba ką Ivanauskas pasakytų, ta prasme, kodėl, nu, lauktų, ką jis ten, žinai, nusipezėtų ar dar kažką. Bet gaila, kad biškinuoja iš šoną, bet nu, tikrasis tas vertinimas, kodėl, žinai, bet, tos rungtynės buvo blogos, tos geros ir apie tai, žinai, bet, tai futbolininkai labai antrą planą, žinai, nuėjo. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tęsim, gerai, tęsim. Jo, fanas. Gerai, tai ką ir kalbėjom, ar ne, tos mūsų spėlionės prieš praėjusį sezoną pateiktos. Sezono žaidimas, daug visokiausių buvom prisigalvoję, kai kuriuos ištrynėm, nes jau ką tik per pertrauką ištrynėm. Jau net nebeatsekam, kas ten kada, kaip įvyko, tai net pasirodo kitus spėjimus iš visų, net ne apie šitą lygą buvom sugalvoję. Kaip premjena. Buvo ir tokių. Nu tai direktoriau, pasako. Nu tai gerai, gal reiktų vat, pasakyti ateičiai, kad pasidarėm savo išvalgų, kad reikia po pirmos laidos susirašyti. Ne, Lukai. Reikia, kad būtų atsakingas žmogus. Jau, atsakingas. Lukai, čia, man atrodo, tavo daržą akmenukai mėtami. Kartu su ta vieta, kur Lukas sakė, ištraukit iš antro podcasto, kur kai Lukas pasakė, kad kažai liks antri, kur mes žvengim ir tas juokitės, kur sakė, šitą ištraukti, reikia ištraukti tą. Lukai, tai tu dabar žymėsis. Ne, ne, tai vėliau surašysiu. Nu, ten ant emocijos pagavot ir, nu, tipo, bet tikrai, blembo, reikėjo žymėtis iš karto. Būtų ramu. Nes ten mintis ir buvo, kad Arūnas, kaip sakė, po 5 turų pažiūrėtų, o kas jau kažką atspėjo, ne, mes dabar žiūrėsim, nu, karočia. Tai gerai. Pamoką išmokom kitam sezonui. Jo, kitam sezonui. Tai gerai, tai pradėkime. Arūnas kitoje sezoną viskas sužiūrės. Jeigu nebus atšaukta šitą laidą. Tikėkime, ne. Tai pirma, aišku, turnyrinė, tai čia daug stebuklų nebuvo. Visi Žalgirį atspėjo, visi Jonavą atspėjo. O, kaip čia taip gavosi? Ir visi atspėjo po vieną komandą išlikusių 8. Tai Lukas atspėjo, kad Kauno Žalgiris antras liks. Nu, bet čia nesąmonė. Aš tai manau, šitą negalim duoti. Benis atspėjo, kad Panevežys trečias, kad Hegelmanai, Sorūnų, kad Hegelmanai ketvirti liks. Tai visi vat susidėliojom tom ketvirtukė. Kas 5, 8 nieks nieko neatspėjom. Tai iš dalies... Taip ir pasako apie mūsų tas žinias. Arba tiek lygai ten ta buvo, kad... Ne, bet šiaip čia labai nukeitęs šitoje vietoje vienu momentu, tai man atrodo buvo, kad buvo
tik, kad būtume surinkę už pirmą ir paskutinę vietą, Žalgirį ir Jonavą. Bet žinai, dar žinai, kas yra momentas, kad ne tik, kad mes tų spėjimų nesusirašėme iki sezono pabaigos, bet taip ir nesuglavome, iš ko mes čia žaidžiame. Dar kitas. Visus aš dabar, kai matau, kas laimėjo ir kas pralaimėjo, tai ne, kažką lengvesnio pralaimėtų. Šiaip, tarp kitko, su ta lentele, ar ne, tam 90minučių.lt forume buvo irgi viso sezono ta spėlionė, kurioje ten forumo dalyviai spėliojo ir kažkas, kas ten, žodžiu, administruoja, į tą spėlionę sudėjo ir vat iš mūsų, iš podcasto, ką spėliojom, sudėjo iš skrieja kamuolys, iš tai įvarčio. Tai iš visų tinklalaidžių vedėjų visi pavarėm absoliučiai vienodai. Ir Krasnickas, ir Bagdonas, ir Kvitkauskas. Visi atspėjom po tris identiškas vietas, kas užims tiksliai. Kažkas iš to forumo atspėjo 5. Kas? Kažkoks karys. Nežinau, kas tai per žmogus. Ne, bet ne podcast. Ne, sakau, iš podcastų visi vienodai. Man šiaip naujiena, kas buvo naujiena, kad dar yra gyvų sporto formų, aš galvoju, ties 2.14, kokiais jie užsidarė visi. 2.9 min, tai jis ten gerai juda, ten daug visko. Tai buvo 2.2 LT, paskui dar Revolution buvo. Revolution buvo. Tai gerai, tęskim toliau. Kuri komanda daugiausiai kartų veiks top 4 klubus? Tai šito vietoje atspėjo Arūnas ir Lukas, iš mūsų spėjimų Riteriai ir Hegelmanas. Po 4 kartus atspėjo. Tai čia ta prasme, praėjusio sezono top 4 klubus. Nu kaip čia, buvo, taip. Iš mūsų spėjimo jūsų buvo daugiausia. Gal kažkas daugiau įveikė, bet... Taip. Tai mes pagal tai žiūrim, pagal mūsų. Nu kaip, ne viską. Palauk. Tu sakei, kad reik žiūrėt mūsų, ar mes atspėjom. Tai gerai, koks buvo klausimas? Kuri komanda daugiausia kartų veiks top 4 klubus? Tai kuri komanda daugiausiai įveikė kartų? Iš mūsų spėjimų. Ne iš mūsų, o bendrai. Tai šito nežinau. Tai niekas nespėjo, nulis. Tai nespėjo niekas tada, jeigu ne iš šitų, ne viena. Gerai, kiek pirmam turėjo bus lygiųjų? Tai šitą atspėjo tik tai Arūnas, 3. Vienintelis pataikė. Gaudas. Ir tos nukeltas. Ir tos nukeltas, ištraukė jį. Iš tikrųjų, manau, kitam sezonui nedarykim spėjimo apie pirmus turus, nes dabar labai neįdomu, kas buvo pirmam turė. Labai sunku prisiminti. Pirma komanda gavosi raudona, tai čia atspėjo Benis Džiugas. Kas ten plakė? Kudinovas ten 2 geltonas susirinko per 10 minučių. Žinau aš tą futbolą. Šitas geras. Kas įvyks anksčiau? Jonava laimės ar Žalgiris pralaimės? Tai Jonava taip ir ne. Šitą, man atrodo, gerai, čia tai Saš ir Arūnas atspėjom, kad Žalgiris greičiau gaus nei Jonava laimės. Čia tikrai jokinga. Okay, o mes sakėm, kad Jonava pirmiau laimės. Bet Žalgiris ir gan vėlai gavo, tik mes gegužės mėnesį. Tikėjom Jonavą. Bet Jonava taip ir nelaimėjo. Šitas irgi vėl su Jonava. Jonava surinks 12 taškų, daugiau ar mažiau. Vienintelis Benis spėjo, kad mažiau, nes norėjo įsiskirti nuo minios ir gavo tašką. Realiai Benis, jis, jis gan lyderiaujant iš to vietoj, bet jis tą kortą nuėjo, kur mes turėjom logiškai, o tas prieš. Ne, Tadai, tiesiog aš išmanau futbolą. Gerai, kas vyks greičiau? Dublis ar Riteriai veiks, Riteriai atleis trenerį? Tai Francis pirmą mūsų dublį, tai čia aš vienintelis nespėjau. Nu, bet čia, ble, pasiskis. Čia jau irgi sužaidė tavo... Labiau, man atrodo, tarp kitko, jau kad apie šitą užsiminėm, kur marškinėliai? Ne, tai šiek, aš iš karto sakysiu, nesikratau nieko, buvau jau suderintas su Alvydu Barausku, su Barausko tiečiu, turėjau pasimaikę, bet tiesiog... Arūnas tau turėjo maikę. Aš pamiršau irgi. Aš būčiau sėdėjęs viskas gerai. Tai... Aš ir kitoj laidoj gal tiesiog. Ne, aš prisiekiu, kad jeigu pralošiu, tai kitoj laidoj... Darom taip, kiekvieną kartą dabar, kada neateini su Riteriu maikę, dar vieną prisideda kartą. Dar vienas epizodas. Taip, dabar jau 2 kartus. Ne, aš tau paėmiau maikį irgi, pamiršau. Tai, bet va, Klimavičius sudėsi, va, tai aš tikrai pažadu su Aurimu mes lažinamės, tai aš pralošiu tas lažybas. Aš manau, kad yra faktorių, kurie jam padėjo atspėt, bet... Tai, kadangi aš irgi pralošiu, tai man reikia irgi pasakyti, kadangi susirašinėjame mūsų labai toli atgal, tai yra tie žodžiai, tai aš kiek atsimenu jo. Tai žodžiai buvo tokie, kad aš Arūnas Klimavičius, pripažįstu, kad Aurimas Budraitis tikrai gaudusi futbolį ir rekomenduoju žiūrėti futbolo LT podcastą. Okay, gerai. Aš pridėsiu dar tada, kad rekomenduoju geriau žiūrėti mūsų. Nu, bet čia jau nuo savęs. Tai pagal tai, ką spėjau tada, tai jie tikrai būtų buvo likę 8, bet pasipildė visokiai žaidėjai. Ne, tai kaip aš spėjau, jie turėjo transfer padarę. Šoko, vienintelis, užsienietis buvo visi lietuvių. Ten po to, kai mes
susiginti, nu, kaip čia, susisporinom po savaitės ar 10 dienų visi suvažiavo, Brisolas visi. Ir jie neturėjo tai likti ir penkti, jei ne sportimą. Nebūtų žaidę sportimą, būtų prasileidę tam LFF tos tris trajus. Jie galėjo likti ir ketvirti. Ir... ne, bet jeigu būčiau, būtų su Brisolas su visais tais, aš tada būčiau juos ir Europą pakėlęs. Nu, taip, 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 ir čia Aurimas turėjo taip. Pranašumą, nes jisai žinojo, kokie žaidėjai važiuoja į peržiūras, kokias algas žada mokėti klubą. Jisai supyko, kad mes įsityčiojom, kad aštuntį liks, nes pas daug kabų. Piškai nesąžinės lažybos šiaip iš tikrųjų. Nu, pralašėm, pralašėm. Nu, jo, nieko Riteriai nepadarys. Aštuntį buvo pas mane ir pas Benediktą, tai jis įžeidė, tau pinigai siūlė lažintis. Aha. Bet tu pinigų neturi. Ne, aš tada, man atrodo, jam paaiškinau, kad čia... Labiau tiesiog toks for fun spėjimas. Jo, bet vienu žodžiu, pasilažinsim ir kitais metais, bet džiaugiuos, kad, nu kaip, pralošiau, bet džiaugiuos, kad Europą nepateko Riterių, nes nenorėjau labai Riterių Europoje. Mačiau vertesnių komandų tokių kaip Hegelman. Jo, tai aišku, tik dėl to. Gerai, tęsim toliau mūsų. Kas pirmas atrems baudinį, tai nieks nespėjom Brueto atrėmę. O kaip netikėta, kad Brueto atrėmė, mes visus spėjom... O ką mes spėjom šiaip? Tai Paukštė, Gertmonas, Plukas, Vitkauskas. Gerai. Nieko, mes nesuprantam iš tikrųjų. O, ar šiame sezone DG bus grajus? Taip, visi spėjom, visi buvom optimistiški ir pasimėgom net ne vienu grajimu. O kiek? Visi sakėm, kad bus jo, ne. Kiek buvo realiai taurė, jūsų trys ir rinktinės vienas. Penkios rinktinės. Tai kiek mes džiaugsmės ir kitais metais. Toliau, ar džiugas laimės bendų išvykos grajus? Tai atspėjo visi iškirus Luką. Nes du ir laimėjo. Bendu ir laimėjo. Tai, tai, tai ką aš sakiau, kad mažiau? Kad mažiau, kad vieną tik. Nuvertis. Gerai, kuriame turė nebeliks nepralaimėjusių komandų. Tai nieks nesispėjom, nes Žalgiris 14-am turė pralašė Kauno Žalgiriui. O tarčiausiai buvo Lukas ir Benis, nes vienas spėjo 13, kitas 15. Mes Arūną anksčiau biškį sakėm, 7. Ten pagal tvarkaraštį tada ir dėliojam kažkaip, kad žiesim su ko žaisti. Kurios komandos gynėjas po standartų įmuš, tai Živanovičius pirmas įmušė Suduvos džiugui, atspėjo Benis. Kurios komandos rungtynės bus lankomiausios, tai neatspėjom nieks, nei Suduvos, nei džiugo, nei Žalgirio, arba Šiauliai, arba Banga, man atrodo. Bet Šiauliai, Tai čia yra, palauk, tu jau. Šiauliai nustebino, iš tikrųjų, su to. 600 žiūrovų. Ai, tiesa, matė Šiaulių Vaitkūno pristatymą. Geras, geras, toks dramatiškas labai toks. Gerai. Labai gerai, labai gerai. Ne, nebūčiau žinoti, kad ten jis taip. Ir suvaidino gerai, ir Čiapas, ir Egis, abu, nu, tai tikrai, nu, fainai atrodė. O Šiauliai nustebino su lankomumu, nu čia manau... Taip, ir aš manau, kad čia dar tik pradžia. Tik vieną dalyką, kiek nepatvirtintai šaltinis, kad Šiaulių savivaldybė 7000 nukirto Šiauliams biudžetą. A ne? Remimo. A, tai ją glėdikė gal paimti. Ne, aš po šitai... Neatskirmama. Bet esmė, kad nu, biški gaila po tokio sezono gero, kad taupimo režimas dabar Šiauliuose biški. Bet čia nepatvirtinė šaltiniai. Tai... Kas šiaip būtų keista, nes komanda atrodo vėl ruošiasi komplektuoti visai nebloga. Ne, tai gal, gal ir taupo, žinai, ten tokiais dalykais, kur nu, ne ant žaidėjų algų, ant ten, žinai, kažkur elektro išjunginė, ten darbuotojų gal pamažina administraciją dar kažkur. Nu va, heiteri Lukai, ar pateks Žalgiris į konferencijų lygą? Nepateks. Ir dar Arūnas sakė, nepateks. Mhm. Žinau. Tai ką, heiteriai? Taip, pa. Mes su Benis. Aš sakiau, kad pateks, ne? Dama, kaip gerai aš iš tikrųjų. Kaip gerai nesigaudus. Kaip gerai, kad aš gaudus. Ar bus nors vienas žaidėjas su 10 golų ir 10 asistų? Aš su Luku spėjau, kad bus, bet dėja nebuvo. Nes Lukas Armanavičius arčiausiai buvo, atrodo, 7 asistai nebuvo. Nu, čia buvo tas spėjimas... Ta, po Hugo visi po Hugo labai drąsiai paremtas. Galvo, kad čia žiauriai ja, taip lengva, nes... Tai va tik dar kartą parodo, koks Hugo iš tikrųjų geras buvo šitam kontekste ypač. Jo, nes kas ten, tokių, kas 7, 8, tai ir gol rasistų buvo, bet... Bet virš 10 padaryti. Tai Armanavičius kiek įmušė 13 berods, ar 15? 13, man atrodo, 13. 13 įvarčių ir 6 asistai. Tai jis vienintelis, kuris barčiausiai šitų. Francis dar, 8 asistai ir kiek įvarčių? 7. Nu, toks ant ribos, bet nu tikrai sudėtinga tai yra padaryti, žinai. Mm. Jo labiau, kad šiemet Žalgiris labai rotavo lygo ir tarkim, toksai jo javusis, manau, kad būtų žaidęs, žinai, pastoviai, nu, normaliam sezone. Bet labai dalino. Va, tas nu, yra. Bet... Čia toks, va, atsiranda ta vieta, žinai, kur, vat ką, jis sakė, kiek Hugo buvo geras, žinai, kad jisai ir ne tik mušė, bet ir belekė kūrė. Kiti Oliveira, vienas asistas. Tai, vienas asistas tik Oliveira baigė, ne?
lygui. Berods. Oho. Tai žinai. Šabė, Uzmendyva, 6 įvarčiai, 9 asistai. Irgi gal arti. Tai va, tokių, žinai, žaidėjų tikrai nėra. O pas Oliveira 3 asistai. 3, nu, still. Nu, bet kontrastas didelis, jo. Milžiniškas. Bet žinai, spolėjas, nu, tai Hugo Ungers. Kiek komandų be riterių pakeis trenerį? Tai va, čia nieks nespėjom ir šiaip tikrai kraupiai daug trenerių pasikeitė. Tai kiek komandų pakeitė? 6? Nu tai, pažiūrėti, realiai reikia žiūrėti, kas paliko. Čiapas, Hegelman, Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris. Tai dar Sūduvas tai dar kiek. Penkios. Afonso dar. Afonso, jo, jo. Tai pusė. Tai bet reikia prisiminti, kad Sūduva du pakeitė. Ta prasme, tai... Nu, o kiek mes spėjom, kad komandų pakeis trenerį? Blemo, mes mažai. Matai, galvojom... Jūsų lūkus spėjo, tai šis, kad nieks nepakeis, o mes su Arūnu po dvi. Nu, žiūrėk. Tokia, nes... Be riterių. Bet riterių, kad štalį pakeisti. Žiūrėk, galvojom, kad tikrai Urbanas nepajudinamas, tikrai. Nu, paskui Jonava atrodo irgi eisas, kad neturėtų būti pakeistas, nu, nes... Mm. Aš esmės spėjau, kad banga ir ne, čia be riterių, tai banga kažkaip man toliau, atrodo, kad neįs. Šlūta atrodė, tikrai nepakeičiamas telšiuose. Nu, kad taip, žai, treneris, kuris dėl idėjos taip, yra taip, čia. Taip, taip, Sūduva, nu va, gal, kas Sūduvai pradėjo? Basadrė. Ai, Basadrė. Tada atėjo man... Moreira. Moreira dabar... Po Basadrė dar Černiauskas trumpai pabuvo. Nu, bet jo, tu neskaitom. Nu, tai kaip ir galiu pasakyti, buvo gan logiškas tas mūsų spėjimas, kad nepakeis. Ne? Nelabai. Nelabai? Nelabai. Na gerai. Gerai. Kuris žaidėjas pirmas įmuš 5 įvarčius? Nieks neatspėjom. Kuris... ar nors viena komanda pažeis trijų lietuvių taisyklę? Tai Benis, kadangi buvo Baltavarnas, spėjo, kad pažeis. Ne, aš tada tą sakiau spėjimą, nes tada dar šnekėjom, kad ten kažkaip pagal tos Europos Sąjungos... Ten kažkokių yra diskriminacija. Jo, ten teisi pažeidimus. Tai vienas turi neatspėjai. Tai galvojau, gal kas nors pabandys laimę. Ir kuri komanda pirmą atleis žaidėjo, tai čia Lukas savo labai gražiai taškelį užsidėjo. Nu, jeigu kas nors žinot kitaip, pataisykit, nes pagal Transfer Marketą žiūriu, kad Jonava atleido ten kelis rusus, bet nu, rusai jie nei žaidė, jie net nepradėjo sezoną. Jie nepradėjo sezoną ir jų net negalėjo būti paraiškose. O kitas pagal tai, jau, nu, ta prasme, neskaičiuojant tų, ką paskolino kažkam. Jo, jo, jo. Tai yra Telšių Džiugas, Puškarovas. Puškarovas tai buvo. Tai šitoj vietoj, nu, tu atspėjai, kiti ne, bet dabar įdomiausia dalis, kur parodo, ant kiek mes nuvertinom, nu, gal taip šneikėdami, labai siaurai žiūrėjom, aš pagal visus spėjimus matau, tarkim, auksinė klumpė, kas spėjimai, Francijas, kulė Francijas. Ir Armonavičius kažkaip tą pirmą sezoną pamiršė. Ir, nu, bet, ir, ta prasme, nebuvo pernai jo sezonas Armonavičiaus jo, bet, toks bet, įspūdingas, bet, kad žinai, šiemet galėtum, žinai, jo. Spėliot, kad jisai ten bus rezultatyviausias žaidėjas. Nu, gerai, dabar žiūriu Oliveira, Šebutinas, tai net nežinom, kad jie buvo, žinai. Armanavičius, Kūlė, Rokas Filipavičius. Nu, Kūlė atrodė... Kad tik... vežas su devyniais baigs irgi mažai kas tikėjos. Kūlė atrodė kaip logiškas spėjimas tuo metu. Jo, ir aš manau, kad jisai būtų primušęs, ja. Jeigu ne tą traumą. Nu, 11, jo, galėjom. Plius Ferencis labai gerai pradėjo ten. Taurėjai tada žaidė gerą grajų. Kiek jau čia antras, trečias jo sezonas, ne? Tai irgi buvo tų jo, tai argumentų už... Jo, neatspėjom. Tada... Tai, žinai, su Vilium, pavyzdžiui, jisai pernai lygoje 6 įvarčius mušė. Nu, tai ir nėra jisai, ta, žinai, įvarčių mušėjas, kurį galėtum spėt prieš sezoną, kad va, jisai primuš. Aišku, nieks nežino, kad Jonava bus tokia beviltiška, nu, tas... kurie jiems primuš po 6 įvarčius, nes su nu, tai... Kėdainis to nebuvo. Tai... tai vėlgi, Vilius tai pačiai Jonavai 4 įmušė Vežas per vieną grajų. Įmušė. Ir... Ne, bangai Vilius, 4. Bet nuvežas 4 už tai sekėjo gerai. O švariausia piršinė, tai čia vat kažkaip Brueto nuvertino visi, jis buvo daugiausia sausų vartų, mes spėjom Gertno, Švetkausko, Švetkausko. Manau, kad čia irgi logiška, kodėl nuvertino, ne tai, kad nuvertinom, bet traumuotas jis buvo. Nesitikėjom, kad ir, ne, ir Panevėžį, kad... Ir nesitikėjom, taip, kad Marijampolė taip prastai kris, nes mes žiūrėjom, Marijampolė turbūt antrą, trečią komandą, tai kas koreliuos su praleistais įvarčiais, o čia gaus, kad Sūduva liko 6. Taip. Jo, 6 ir daug tų įvartėlių prasileido. Geriausias draugas, Gratas, pavoktas, geriausias Gratas. Geriausias draugas čia tokio... Asistai. tai neatspėjom, bet nu... Bet netoli Gratas buvo, 8 jo, jis po to buvo, bet žinai, žiūrint Mamičius pirmas rungtynės, tai lemba. Dangui geriausiai atrodė, kad asistuoja ne komandos draugam. Sarpongas 10...
antrą sezoną jis buvo, vadinė, Mamičius su 10 asistų baigė sezoną. Kampinius keliais. Nu, bet žinai, jo, Mamičiui, ta prasme. Keli standartus, keli. Tai va čia pamatysim po to instatį. Tai komanda, kurie įmušė daugiausiai įvarčių Vilniaus Žalgiris, ten 30 įvarčių daugiau. Kiek čia liko kartų spėjimų? Tai baigsim. Nu, tai realiai, iš Žalgirį iš 10 kartų žaidėjai su asistais. Mamičius 10, Francis 8 ir Saulius 6. Tai, realiai, tai įvarčių santykis plus PM 8, tai. Jo, bet šiaip daug kur ką pastebėjau, kad labai Hegelmano žaidėjai visur laviruoja. Tarkim, net tarp rezultatyviausių dešimtuko ilgą laiką buvo ir Saičičius, ir, ir šitas Vilius, ir dar kažkas palabo. Ir Masauza, matronė. Kad, nežodžiu, trys žaidėjai ten visą laiką laikės, tai, tai tas įspūdinga. Ir paskutinis buvo, kas laimės pirmą lygą. Tai čia tas tavo paskutinė minutė ten, kur sugalvojau, kad reiks spėti, nieks nepataikėm. Neptūnas, Nevėžis, Neptūnas, ekranas mano. Tai nieks. Tai kažkaip visi Dainavą nuvertino. Tai rezumė toksai, su 7 taškais šiame žaidime paskutinė vieta užima. Lukas Gintautas. Štai tai. Paplan. Už dalyvavimą. Ačiū, Lukai. Trečią vietą su 8 taškais užimu aš. Paplan irgi. Ir šio žaidimo ir didžiausio ekspertų ir žinovo vardą. Su 12 taškų pasiema Benediktas Petkus. Wow. Tai pratysiam jūsų dar tam sezoną. Galit paplot man dabar. Ačiū. Nereik savo plot, kai tau plot. Šaunuolis. Tai, nu, ir kas dabar čia Arūnas, apie futbolą nieko nesupranta. Arūnas 10 taškų surinko, tu 12. Tai, blemot, spėt kitaip nei kiti kartais verta. Nu, bet kiek aš čia tokių porą tik tais atspėjau? 7 koks. Ne, nu gyvardai, nereikia nuvertinti, kad čia jau aš atspėjau. Tikrai, vien žodį, Lukui žinau, ką sugalvojau. Mažokai. Bet ką, ką Beniu, tai dar pagalvosim, bet ką manot, jeigu Lukas kitais metais per Hegelman rungtynės kamuolius padavė? Ne, vai, norėčiau matyti. Nėra tiek laiko. Nėra tiek laiko. Bet aš tai gerai, tave. Tai tu surinkai su Hegelmanu Maikė vesti. Dvigubai beveik. Dvigubai. Su Hegelmanu Maikė vesti. Bet gerai. O, su Hegelmanu Maikė, kaip vieną laidelę pasėdėt. Irgi gal nelabai. Nu, kai iki pralašį kažką, tai turėsi padaryti. Ne, tai kažką. Atleisi iš darbo. Nu, mane paskui iš darbo gali atleisi. Nu, gerai, greitai, Arūnas, dar kelis instato gal fakčiukus ir tada apdaunojimais užbaigsim, nes čia žiūriu, nebeturim daug laiko. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Keletą, su futbolininkais iš tikrųjų įdomiau, aš manyčiau, negu su komandom. Nes su komandom iš tikrųjų dominuoja praktiškai Žalgiris, kai kur gynyboje arba Dvikovas va Heilmanį matau dominuoja, Panevėžys oro Dvikovas. Kauno Žalgiris dominuoja. Kauno Žalgiris dominuoja prie apvedimuose pirmą vietą per rungtynės kiek padaroma. O daugiau kitur Hegelmanai, Žalgiris, Hegelmanai, Žalgiris. O Jonavos jau čia nebeskaičiavo jau nuo pusės sezono. Jonavos... Kauno Žalgirio atvedimai kokius 7% baliulį ten turbūt. Jo, toliau... Gratas irgi. Tai kad baliulis 7% pasė, nežaidė paskui. Turbūt. Taip, pasė. O su futbolininkais. Gal ten po kablelis aš tų skaičių nevardinsiu, tiesiog penketukus pasakysiu. Nu, nes taip. Ten ar ten 1,8, kitas 1,6, nu, aš manau, kad nieko čia mes nesugalvosim. Daugiausiai kažkoks labai išsiskiria. Jo, labai išsiskiria, taip. Tai daugiausiai momentų sukuria Mamičius, 1,2 per rungtynės, Ausmendi, Čereme, Figureido, Baliuli. Tai čia penketukas yra. Nestebino nieks. Jo. Smūgiai į vartus. Fase, Hamuličius, Ibrahimas, Olase, Binkan, Žiegelmanu, Renanas ir Smitas iš Panevėžio. O tai pirmas Fase? Fase, 1,8. Per pusę sezono. Jo, čia kai kur bus. A, čia vidurkis yra. Vidurkis, jo, okay. Taip. O Sebekanas penketukė? 1,33, nu. Matai, jis mažai žaidė. Ne, čia nu, tai Smitas, pavyzdžiui, bus Jevgenijus Jefremovas, jis kiek žaidė Jefremovas atvažiavęs? Labai nedaug. Labai nedaug, tai jis bus vieno vietoje, pirmoje vietoje, tai nu, aš pasakysiu po to. Toliau, jo, daugiausiai, sakykime, perdavimų atlikinėdavo Aligoje Gorobcovas, Vaitkūnas, Dapkus, Rokas Leketas, Živanovičius. Toliau. Tai gynėja, ne, čia viskas normalu. Nu, jo, čia normalu, jo. Sakyma, Traminis daugiausiai, Gorobcovas, ir sutiksim, kad ir Žalgirio statistikos jis dominuoja, tai čia nieko. Raktiniai perdavimai, vidutiniškai po 0,9, vėl Mamičius, Ozmendi, Brisola, Giedrius Matulevičius, Francis Čeremė. Matulevičius aukštai. 0,8 ir rungtynės.
Toliau... Biškiai gal toks underrated paskutiniu metu buvo, ne? Mm-hmm. Taip, toliau perdaimą iš krašto po kiek atliekama. Tai va čia visą laik buvo Upstas pirmoji vietoje, po to Figureido, Mamičius, Brisola, kiek atliekama. Tiksliu perdaimu, 1,6 Upstas buvo. Tai Jefremovas, nežinau, kiek jūs uždėtų rungtynių. Keturias. Keturias? Tai per keturias vidutiniškai po du jis atlieko, tai jisai aplinkė Upstą, kuris nu, visą sezoną pirmavo su pagal sėkmingus perdavimus iš krašto. Daugiausiai dvikovo laimėjo Gytis Paulauskas 12, po to eina Salvatoras Sančiasas, Aštakovas, Jonava, Liublisavičius ir Olasė Bikanas. Po 11 visi. O po... Aštakovas? Aštakovas, Ernestas Aštakovas, Jonava. Buvo toks žodės. Jo, tai esam galo, nes, man atrodo, čia kur buvo. Jo, tai buvo toksai. Taip. Gyti Paulauską paminėjai, tai galim irgi paminėti, kad dalyvavo Kelcų korona klubo peržiūroje Lenkijoje, bet nepraėjo. Taip. Tai va. Nėra, jo, nėra, toliau gynyboje, laimėtos dvikovos gynyboje. Salvatoras Sančiasas iš Panevėžio 10 vidutiniškai, Liublisavičius 10, Girdvainis 8, Mauricio Pinto banga 8 ir Marko Nikoličius Riteriai 8. Čia penketukas oro dvikovos laimėtos antrame aukšte. Čia tikrai Gytis Paulauskas 6, nu, polėje yra tikrai sunkiau. Ir po to jau eina gynėjai. Salvatoras Sančiasas 5,3, Ona 5 iš Riterių, Girdvainis 4,1, Nemanija Pesič, Riteriai 4,1. Ir dar vienas toks vaidomus irgi, vienas domesnių toksai sėkmingi apvedimai per rungtynės. Tai Fabianas Aurega daugiausiai 5,2. Mm-hmm. Procentas eina visų apie 65-70. Nu, tai čia išeina iš triudo apvedinėje kažkur. Tai sėkmingi, Aurega 5,2, Elvelto 4,9, Deividas Šešplaukis 4,2, Baliuli 4,1 ir Sangare 3,9. Tai, tai... Sangare išvažiavo vidurį sezoną. Jo, tai va. Tai su komandom... Gal nereikia su komandom. Su komandom neįdomu. O dar čia taip klausau tos skaičius. Kaip galvojat, kas pasikėlė vertę labiausiai per sezoną? Kuri žaidėjas? Tu pažiūrėjau? Ne, man čia įdomu. Aš jau klausia, ne? Spėtum, galim transformarti, tai pažiūrėjau. Javusis, nu tai... Aš irgi galvoju apie Javusį iš tikrųjų. Rumors apie milijoną. Jeigu šiaip kalbant bendrai, tai Hamuličius pradėjo sezoną Lietuvoje. Jo, tai kas dabar su Celtics'e, ne, domis juo? Nu, yra tokių gandų, kad... Tai žiūrėk, jūs man tada čia atėnė paaiškinat. Tipo, ką gautų Dainava, jeigu... Ten buvo vienas komentaras. Tai Matvėjavas rašė. Išpirkimas. Tipo, kad būtų Dainava gavas, o Lenkai dar pasimtų savo dalį už tą tipo, platformą, kurią suteikė, ne? Okay. Ne, tai prasme, už kiek nori ten tipo, to pradavinėjai. Aš taip supratau. Ta prasme, nu, tai pagal tą Lenkų klubas turi, pagal Daliaus Matvėjavo komentarą, Lenkai turi pirmumo teisę išpirkti Hamuličių už 105 000. A, iš Dainavos? Jo, o tada gali parduoti už kiek nori ir tada Dainava. Nu, tai Dainava ir 105 000 čia... Bet nuo tos pardavimo sumos paskui Dainava gal irgi kažką gal? O čia jau klausimas, kaip sutartysa, kaip kontraktuose. Pirkime. A, nu, ne, gerai. Tai vėliau gauni 5% dalinėse. Mm. Visi klubai prieš tai buvę. Čia yra solidarumo išmoka. Jo, čia tai irgi neblogai dar. Tai jeigu jisai nuėtų Celticsus tai, už milijoną, tada 5%. Tada kokią La Ligą. Tai ne, tai žiūrėk, jau tai Celtica nuėni už milijoną, 50% dalina buvę klubai. 5% 50 000 dalina. Tu iš Celtico išeini už 10, tada jau dalinasi pusę milijono buvę klubai. Tai čia gali bet būti. Bet už transferį, ne? Transfero papildomai 5% eina būtų. Jeigu kaip laisvasis pasirašytų, ne, ne laisvasis nieko. Nieko. Tai, nu, palinkėkim, kad, kaip sakoma, tokie, žinai, kraneliai atsisuktų daugam, nes, nu, tarkim... Čiaupai. Ne, čia tiesiog žmogus, jeigu eina transferas, tai klubai tau kapsi pinigai čia. Ta. Nes, aš, vokį, iš Malmės skridom, išneikėjom, žinai, ten su vietiniais jau Stokholme, tipo, kodėl vis nemėgsta Malmės Švedijai, dėl to, kad jie realiai buvo pastatyti ant Ibrahimovičiaus, tų visų transferų, nes jie šaibų neturėjo, ir kai Zlatanas pradėjo siautyt, o jo pirmas profesionalus kontraktas ten, tai jie ten realiai iš to, žinai, įsisuko, nes realiai ten, nu, dugnė komanda. Tai, žinai, vat būtų smagu gal ir pas mus kažkam vat, kapsėtų Lietuvos mastais geri pinigai. Žinai. Tai, žinai, buvo Paulinijo tie pinigai jau paskui nuo Barsų ir visų Kinijų ėjo į Lietuvą. Kur jau neegzistuojantis klausimas. Taip, bet nu, tai dabar tas pats, žinai, Mofis. Būtų su Mofiu, kuris ten jau yra kalbų apie 30 milijonų persikėlimą į kokią Premier lygą. Tai, žinai, nu, čia būtų, wow, tai čia ir Riteriam, ir Kauno Žalgiriui kaip pirmam klubui.
tai būtų šiaip įspūdinga. Nu ir šiaip, jeigu pažiūrėk, va, tarkim, Ojavusi kokį parduoda, va, ten kalbos apie Portugaliją, ne, tada Hamuličius į Celtiką, Mofis ten, va, kitas, žiūrėk, realiai 5 metų imti, 3 žaidėjai, žaidė Lietuvoj, padėjo pamatą ir sužaidė kitoj stipresnėj lygoj, atsidūrė, žinai, nu, topinės lygose, tai čia stipru. Nu, ta prasme, gal nėra ta platforma tokia bloga jaunam žaidėjui ateiti nu, taip, ir daug taip, žaisti. Esam kalbėję jo apie šitą jo nemažai. Jo. Ne, bet vieną kalbėti, kitą, kai tu turi, žinai, ne, tai faktas, ką parodyti, va, trys, žinai. O jeigu dar 5 metus jim, turbūt ir Oskaras dar patektų į tą laiko tiekmę, mm-hmm. kuris Lavį išvažiavo irgi. Jo, nu, tai yra dar Figueiredo iš Kauno Žalgirio, kur irgi išvažiavo. Graikiją, ne, jisai išvarė. Jis į Graikiją, paskui buvo Emiratai, dabar Turkijos aukščiausia lyga. Tai jau irgi du transferai nuo į Graikiją, tada transferas į Arabų Emiratus ir transferas dabar į Turkiją atėjo irgi. Tai prašau, pinigėlį, no. kapsi. Tai vat, reik pataikyti tik tais su žaidėjais. Gerai, viskas, perėdam pabaigai prie apdovanojimo, gerai? Nominacijos. Turiu 7 nominacijas, jums reiks išrinkti. Turiu prie kiekvienos po 3 variantus, jūs balsuojate. O negalim savo siūlyti, jeigu tu... Nu, jeigu labai turit gerą, kokį nors tai galite. Jo. Jis geriausias ekspertas, tai realu, kad... Jo, aš kadangi 12 taškų surinkau ir laimėjau šitas žaidynės. Jo, atsiprašau, kad net keliu klausimą. Nu taip, nes tu kaip paskutiniai vietoj su 7 taškais tikrai neturėtum kelt klausimą. Gerai, pirma nominacija, aš jau Lukui buvo užsiminęs, sezono prakolas. Tai pernai buvo šitas. Tai buvo, nu tai gerai, nu tai šį sezoną irgi buvo prakolų, nu čia iškart reikia kabinėtis jau, nu dėl to ir dėjau pirmą. Pirmas iš kandidatų Jonavos legionierių desantas iš Kubos, kuris taip ir net keliavo čia į Lietuvą. Toliau antras variantas yra Davidas Aršakianas ir nepavykęs Šiaulių projektas su šito polėju. Ir dar trečią variantą įdėjau, nu čia toks galau biškį pritemtas, tai Riterių pralaimėjimas Žalgiriui turės ketvirtfinalį, ten kur pirmavo 1-0 ir gavo pabaigoje. Čia dėl manęs įdėjau. Ne, nu gal ir dėl tavęs. Tai va, jūsų teismui. Nu aš tai... Ir aš, žinai, jie labai visi skirtingi, vien žiauriekingas. Skviečiais, ar Šakėnų gaila, nes, nu, jis geras žaidėjas. Aš ar Šakėną mažiausių prakolų mažiausių, nes, netspėjo, prasme, ir ten jo. Visi žinojo, kad jam susveikata. Aš siūlau paredaguoti pirmą punktą, netvykęs Kubos desantas ir atvykęs Argentinos desantas. Jo, aš už šitą pirmą, nes aš tuos skubiečius ištraukiau žiniasklaidoj tenais Kubos jo, ir bet čia geras buvo bairis, tikrai jo namo Bet, žinai, yra dar toksai... Tas Žalgirio, tai nu, tas sporto grožis yra, žinai, va, tokie įvykiai. Nu, bet tas pirmas vakarų mes papildė Kubos, net važiavimas Argentinos atvykimas mūsų atveju, tai yra, nu, žiauriai liūdna. Žinai, aš labai liūdna. Gerai, žiūrėk, aš... Per važiuojant skrienti kamulį, klausiau, kaip tik Stankevičius klausė, man tas Krasnickas, kaip su baudom visom teismais ir panašiai. Nu, tai čia realiai tas, jokai, bet, nu, tiek šūdo atnešė tie... Tai, va, čia ir yra prakolas. Apskritai, nu, aš garantuoju, ten kubiečiai tokie pat buvo. Gal net kamulio nematė. Jonavos sezonas šiaip gal irgi tiktų visai kaip sezono prakolas toks. Nu. Taip, bet, nu, bet jau kad apie Jonavą... Gerai, tai sveikinimai Jonavos kubiečiams tada, jeigu šiaip žiūri. Šiaip apie Jonavą galim pasidžiaugti, nes Eisminų jūtyrai jo. Patikėtas Jonavos jo. Valdymas, tai manau, kad gali būti gerai. Kas buvo, kad aš geriau, jūtyrą drauguose turiu, nežinau, iš kur ir kaip, bet turiu. Ir žiūri ten Sinkevičiaus mero, žinai, vis ten tai rinkiminiais dalina, žinai, taip galvoju, nu, tai... Žinai, šiaip niekas nesidalina tokiais dalykais. Two weeks later. Tai gerai, jeigu rado bendrą kalbą, čia nieko blogo, tiesiog, žinai, taip labai aišku, žinai, kurioje pusėje atsirandi, kai iš socialinės medijos, bet linkiu sėkmės ir tikiuos skaidrumo ir aiškumo, bet aš supratau, ir kad... noro, visų pirma, noro daryti aš kažką. Kad, noro pasėjus, patikėkis yra. Jonavietis matė, kiek Izraeliai iš tos virtuvės pirmas ir pabėgo. Taip, taip. Nu, kaip išmėtė, išėjo, nežinau. Bet tikėkimės, kas sutvarkys ir suprantu, kad ten ir toj pačio Jonavoj buvau su vienu savaldybės darbuotoju šnekėjau, tai sakė noras ir yra, kad realiai dėl tos akademijos ten tik ir pasiliko visą tą reikalą, kad jaunimui būtų sportuot panašiai. Tai jeigu yra dar vienas miestas, kuris orientuosis į jonaviečių auginimą ir tai, kad jie loš A lygui, tai valio. O ne, bus kažkoks projektas, žinai, su vežamais žaidėjais ten. Ir 17 užsieniečių. Gerai, Tinturirin, antroji nominacija, vadinasi, gal pirmą pasakysiu už ką čia. Tai čia tiesiog už pasisekimą galbūt lygioje vietoje, ne, kažkam. Pavadinau sezono grūdas aklai vištai. Kandidatas pirmas, Aleksejus Čebetun, Šiauliams. Aha. Antras variantas, Matijas Ojavusi, Vilniaus Žalgiriui.
Aha. Nu, nes irgi turbūt netrodė, kad čia taip gali būti. Ir čia du variantus dar pasirašiau. Kaip trečia, tai vienas čia toks Hamuličiaus transferas, jeigu jis įvyks. Ir dar vienas ten Tuiko perėjimas tas į Izraelį, nes kaip supratau, vienintelis buvo sezono metu transferas, kur klubas gavo pinigų bendrai visoje lygoje. Bent jau pagal Transfermarkt. Tai vienintelis... Realu turbūt. Sumokėtas. Nu tai va, čia toks pamąstymų jūsų. Nu, aš tai turbūt prieš Šiabutino, Lemas, taip Šiauliam iš karto sukilo. Nu, ja. Kad šitaip nukristų. Nu, taip realiai, tu gausi žaidėją, kuris pirmam grajim mušė hat-triką ir dar pergalingai įvartį į antrą minutę ir toliau mušo reguliariai ir vis laik būna arti to įvarčio, kai tavo komanda yra šešta, septinta turnyrinės, tai... Nu, čia tikrai gerą žaidėją gavo. Tad Čiauliu, aš irgi manau, kad... Jo, aš irgi už Šebetūną, nes o Javusiu vis tiek Žalgiris tikėjo jau nuo sezono, kai jau jį atsivežė. Nu, taip, taip. Ir jisai ten negalėjo žaisti, bet jau įvedinėjo į treniruotęs į viską ir juo tikėjo. O su Tiuiku, tai jau ir praėjusiam sezone irgi buvo pasiūlymų jam išvažiuoti, parduoti jį, tai... Irgi toks kaip ir brandas, čia nebuvo, žinai, toks, kad nukrito visai iš dangaus plus gerą sezoną irgi žaidė. Aš irgi sutinku dėl Šebetūno, iš tikrųjų, čia jam ir buvo skirta šita nominacija, tai linkėjimai, Aleksejui, Udačiai. O, žinot, liks, neliks, jisai turbūt ne, sunkiai. Kontraktą tai turi. Turi? O, tai Šiauliai simpatizuos, jeigu išlaikys brandulį, pasvilė Vaitkūnų, visi kalba apie Mantą Kuklį. Kaip matė visi Baravykas treniruojas, bet nu, jeigu jiegi pasiėmė, tai nemanau, kad liks, nu, kaip ir... Nelogiška. Nu, įdomu. Tai įdomu, jeigu pasipildytų va kukliu, Šiabutinas lieka pagrindas, Čiapas lieka dar dviem metam. Ką, futbolas LT kolegos kalbėjo, kad Paukštė turėtų irgi sutart, jisai turi su Riteriais dar kontraktą, bet turėtų klubai susitart, kad Paukštė ir toliau nu, būtų Šiauliuose. Nu, jam po traumos reikėtų dar gal visai, ne? Nu, bet ir šiaip, žinai, Riteriais su Vitkausku pratėse, tai ten, manau, ta pirmo vartininko vieta nelabai judinama, iš esmės. Man kaip ne futbolo ekspertų išgirdęs labai šiemet patiko. Nu, aš apie futbolą negaliu šnekėti, nes aš fanas, žinai, iš kur kompetencijos, tai Hegelmano antras įvartis ir Vitkausko veidas po to įvarčio, kai išlygino ir nu, jau tada europinė pozicija pasistūmė. Tai, linkėjimai Armantui Vitkauskui. Daug linkėjimų čia dalyjom, iš tikrųjų. Tuo ir dar pasiūsim kažkam linkėjimų, nes taip priartėjom prie trečiosios nominacijos. Metų linkėjimas. Kągi. Ne, bet čia mano viena mėgstamiausia turbūt šita. Sezono Arrivederci. Pirmas kandidatas, jau ką tik paminėtas, Mantas Kuklys iš Vilniaus Žalgirio. Buvo pamota ranka. Pamojuota buvo šį sezoną ir kiek netikėtai Mariui Šlutai iš Telšių Džiugo, ko irgi turbūt niekas nesitikėjo. Ir jau irgi apie tą šiek tiek kalbėjom. O galiu trečią atspėti? Bandyk. Štalis. Ne. Ne? Trečias, Arrivederci, tai Dolžnikovas ir Bilonovas. Aš tai iš pradžių pirma mintis buvo, kad apie Štalį, nes ten Štalis toks čia mai kabantis. Bet dar gera buvo ir Davidas Arlauskis, kuris pato komentaras. A, jo, ten irgi buvo geras. Tas irgi tai įdomu. Teisingai. Nu, tai iš... Paisimažiai iš šio, ne, atmosfera. Ir Šlutas. Ir Šlutas iš jo. Tai išrenkam iš penkių dabar jau variantų vieną. Kuklys, Šluta, Dolžnikovas su Bilonogu, Arlauskis ir Štalis. Penki variantai netgi čia. Nu tai Kuklys toks turbūt ryškiausias ir daugiausiai apkalbėtas, tai tada neįdomu tai taip sakyti, tai aš prie savo to variantą. Prie kurio? Prie Štalio. Prie Štalio. Apie tuos visus balius po grajus ir trenerio meilę žaidėjant. Tai. Bet čia žinai, bet kokiam kitam klube gal Štalis būtų likęs, čia Riterių Bairį. Aš tai už tai kaip du žaidėjai sugebėjo pikinių momentų būti atleisti dėl tokios priežasties, kaip vienas netėjo į trešą, kitas kaip ten gerai Bagdonas Madramarius pasakė, vienas lietuvis biškį tvirtesnis, tai rado jėgų atėjo. Ir toliau sėkmingai judėt, kiek mano šaltiniai sakė, tai nu, wow. Tai matėm ir kažkokių nuotraukų, mūsų ja. Redakcija buvo gavusi. Su Paulium Aršausku, ar ko ten tokiu. Panašių kažkokių žmogų. Su Aršausku, ar panašių jį. Tai nu, čia buvo dispūdinga jo. Arūnai. Irgi. Irgi už tuos. Tai gerai, linkėjimai Artur ir Dmitro tada. Ne, ja, Artūras man siunti linkėjimui. Ane? Labai krašiau. A, jo, teisingai. Tai dabar irgi, ką nors gal parašys mums. Ne, nieko. Jeigu užsiema rimtesniais dalykis, kontrakto. Nominacija, gavo viskas gerai. O dar bet taip įdomu. Bet kas dabar tokį Dolžinkovą gali imti po tokio benefiso, kai tu ateini galimai
išgėręs treniruoti. Tarkim, Lietuvos klubui, kas galėtų imti, žinant, kad ir tai nėra šiaip to žaidėjo, kad čia pirmas kartas ir svaidenas aplink tą visą drausmės problemą. Ir jūs nekėjo čia praeitam podė, ar užpraeitam apie Dolžinkovą, gal kaip buvo futbolo treneris. Aš čia visą laiką kažkas... Kur tu sakė, kad susisodino net ten visas elitas Lietuvos futbolo ir biškį bandė smegenų įpūst. Nu, kur dabar jis turi ateitį, ar čia jiem į pirmą lygą grįž susitvarkyti? Aš tai žinok, ar... turiu nuojautą, kad jį beveik visi lygos, nu, išskyrus ten gal pirmus ar net 3-4, manau, visi klubai jį bandė. Ir klausimas, ar jis įkandamas jiem, to prasme, piniginių atžvilgių. Nu, tas piniginis, aš manyčiau, kad... Aš nežinau, ar tai yra tiesa, bet Riteriuose, kiek girdėjau, jam kelis kartus kėlė atlyginimą per sezoną ir jisai buvo vos nebrangiausiai apmokama žaidėja. Tai čia buvo klaida, nes... Iš lietuvių ypač. Daugiau pinigų. Iš lietuvių? Nu, iš lietuvių... Nu, aš negaliu sakyti apie pinigus, bet... Ne, tai galim būti, žiūrint, nuo kokio sumos pradėti kelti. Mm. Nu, įdomu. Tai tu, Arūnai, nebagi sakyti. Nu, bet, ne, supranti. Nu, supranti, vat kas jums, ta prasme, nu, surizikuos, kad va čia yra tas, kad pas mus gausės, o pas jūs nesigavo. Tai čia tas, va, nu, yra galimybė, yra tas, kaip čia pavadinti. Žinai, dabar klubai, ta prasme, žino, kas čia per žaidėjas ar ne, kokios problemos pas jį yra, tai kontraktus iš karto įsitraukė už tokius dalykus. Aš manau, tai aiškias pas jį ir buvo tokie dalykai, ir buvo, jo, taip, tokie dalykai, ta prasme. Tai čia teisingai, netieni treniruoti, mes galime vienašališkai nutraukti. Nežinau, netėjai treniruoti pusę ilgos, automatiškai nusibraukė, tu gali nenubraukti, ta prasme, bet jeigu dokumentai rašyta, tu norėsi nubrauksi, nenorėsi nenubrauksi, sakykime. Tai, nu, va čia yra, kas rizikuos, nu taip, bet kas, nu, aš manau, kad dar žais jisai, bet vėl klausimas, ta prasme, nu, antrą kartą padarai, dabar padarė, ne, nu, vėl dabar, nu, įsivaizduojam A lygui, ten vėl nu, kažkokio komandų atsidūrė, nu, savais gali, kas 5 dienas vyksta teisingai. Nu, tai, nu kiek, kiek man žinoma, tai... Kalendorijo, per mėnesį būna 4-5 savaitgalį, nu tai... Nu, gal 5 išlaikysi tuos savaitgalius, o 7-am. Nu tai mes toksai, supranti, nu, iki to, tai vėl kaip ir buvo. 3 days off for rungtynių. Čia yra gal kur kažkas pabandys surizikuoti ir aplošta jo... darbo disciplinos kortą, bet pasimt tai, ką jis gali kaip žaidėjas. Nu, taip, va, kaip tu sakai, nu, pas... Jo, bet dar vienas dalykas yra, dar vienas dalykas, va, dabar atsakiau. Supranti, kaip žaidėjas, ta prasme, mes įsivaizduokim, kaip žaidėjas, ta prasme, kartais pervertinama kaip žaidėjas, nes esmė komandui tą atmosferą kūrė, nu, kaip vienas yra treneris sakęs, įdėk tarp, vieną supų visų obolių tarp visų obolių ir kiti supus. Ta prasme, kaip išdės, kad jis kaip ir žaistų, bet jeigu kitą dieną treniruoti, tu neteini, ta prasme, tu negali užmerti akių. Nes kiti futbolininkai sakys, žiūrėkit, tas netėjo. Taip, tai, nu... Tai, ta prasme, ne, dabar šiais laikais, nu, tie patys futbolininkai nebetoleruoja daugumos dalykų. Ta prasme, negi jūs galvojate, ta prasme, kad tie patys riteriai, Dolžinkovas, gal neblogai žaidžia, bet neatėjo treniruoti ir visi, tai svarbu, tegu žaidžia. Ne. Ta prasme, jie patys... Ir čia dar turbūt atsiranda klausimas, ar jis tikrai gali tiek daug duoti, kad rizikuotum va, tuo visu klimatu komandos ir panašiai. Nu, tai va čia klausimas santykis, kiek ar jis gali... Tiek jis ar tiek, ta prasme, ar tiesiog palaiko mėnesį ir pažiūrim, nu, kada pirmą kartą paluš, ar nu, nepaluš, tai viskas ačiū, ir viskas toliau tu tiesi, bet... Kitas dar dalykas, žinai, čia gal klausimas ne jis suvaldyt, nesuvaldyt, ar ateis jisai protą ar ne, nes aš su vienu krepšininku esu šnekėjęs prieš daug metų ir jisai pats ten buvo toks, nu, Dolžinkovas stilius, sakyk. Ir jis labai aiškiai sako, su manim daug aš šnekėjęs, sako, bet kol aš pats, sako, į protą neteisiu, tol, sako, man taip, nu, gerai yra, sako, ateisiu į protą, bus tipo kitaip. Dabar man čia gali šnekėti, kas ką nori, sako, protin man vienodai. Ne, tai čia jo, Tai čia, žinai, kol jis pats gal nesupras, tas krepšininkas suprato, ties sakant, nu, ir lošia. Tai dabar. Ne Dovydas Tredikas tada. Ne, galėsiu po pasakyti, kas toks. Jo. Aš ir vieną spėjimą turiu to pasakyti. Tai vienu žodžiu, tai čia, kol jam pačiam, nu, nesusidėlios galvoju viskas lentynose, ką jis daro, tol čia gali kas aš manau, kad... neįtikino su Jankausku. Nu, paskui dar pabaigsi, dar papasakys gal tos istorijos, aš palaidos. Tai jeigu jie, žinai, autoritetai nesugebėjo, žinai, nu, žmogui biškį... Tai va, nebūtent... Nukreip, tai jo, aš... turi pačiam ateit, arba neateit. Tai bet va, vėl, aš manau, kad kažkada ateis, supranti, kažkada tas galiausiai ateis, nes Maksimui duonos reiks nusipirkti. Taip.
Dabar mes tu suprasi, kad kiti darbai lygiai taip pat reikalauja atsakomybės, bet kaip patys klausimas, ar jis dar kažkam bus reikalingas. Jo, o mažiausiai, ką norėtų turbūt Artūras, turbūt maksimoj mušti kasą banką nors. Dabar mes kad, nu, jeigu tu švaistysi talentą, tai, nu, tu kažką turės kaip daryt gyvenime. Ir jeigu, bus per vėl, tu eisi dirbti darbus. Ne, tai paskui gal sugalvos grįžti, ten pradės vėl nuo pirmos lygos ar dar kažkur. Nu, čia dabar mes nieko neįžengiant, čia apie maksimą dar kažką nesuprasi, bet turmini, kad žmogus turi talentą viename dalyke ir išvaisto ir gali būt, kad tas durus ten, kuriem... Nu, su talentu neužaukštinkim, ten, sakykim, nu, gabumų turi. Talentas biškai taip matuoja. Nežinau, išsiplėtėm čia apie jį. Tęsiant apie linksmybės, ketvirta nominacija vadinasi sezono pokeristas. Du variantai čia jau buvo anksčiau paminėti šitoje laidoje. Armanavičius ir Vežas. Taip, Armanavičius ir Vežas. Tai visų pirma, Roberto Vežiavičius pokeris su Jonava, tada Viliaus Armanavičius pokeris su Banga ir trečias variantas, Nahuelis Mačado. Tiesiog. Nu, čia dėl galbūt kažkokių kitų priežasčių. Nežinau. Nu, aš tai už Vilių Armanavičių, nes ne į mirusios Jonavos vartus, o į Bangos. Mėtų šius vartus prasidėjo. Man yra, žinai, va taip, aš pasakysiu, aš ir būčiau už Vilių, bet aš dar prisimenu sezono apdovanojimus ir tą nuotrauką su Hugo. Tai aš dar jaučiu nuoskaudą ant Viliaus, kad jis, atsimu, kur nufotkino mane su Hugo, blur tą nuotrauką. Ai. Tai aš dėl to dar biškį piktas. Bet tas faktas, kad Vežas įmušė Jonavą, jo, tai biškį labai apsunkina. Tai jo, gal aš už Vilių Manačių ir pasidžiaukim, kad prie to paties Vilius pratėsi kontraktą. Dviem metų, ne? Aha, ir Klaudijus Upstas. Tai jo, ir Upstas, tai... Ir Skerla. Ir Skerla, Skerla trim, Čiapas dviem, Garansas metų. Nu, labai tvarkingai Hegelman, šiaip iš tikrųjų prasitėsi savo brandolį visą, nu... Bet gerstas toks klubų pasitikėjimo kreditas treneriam, taip žinai, Hegelmanas, ok, ramiai tris, Čiapui du, tai garastu, savo tikslus padarė. Nu. Jūs nežinot, kiek garastų. Taigi parašyta dar metam. Neparašyta, kad metam. Nu tai kitam, kad bus. Nu tai aš ir imu taip, ką matau. Tai 23. O tai kiek? O va čia. Bet kas yra su tais nuslėpimais? Ne, tai aš supratau prieš tai 23. Nu tai ne šias metam, tai parašytų dviem. Kiti normalus parašė du klubai. Vienas neparašė, Lukai. Aš dabar imu iš Benio pavyzdį, aš kitaip darau. Kitaip. Bet esmė, kad... Gerai, Arūnai, už ką džiugu, tu balsuoji? Džiugu, kad įtikino, kad nepabėgti Armanavičio, toliau tęs tam pačiam klube, Europoj žais tas pas treneris, kad, nu, ką tai labai... Skerla pas mus nekėjo, kad nu, tie žaidėjai linkė greit pabėgti po vieno sezono. Bet jiems čia... dabar labai geros aplinkybės, tu esi savo toj patogioje aplinkoje ir tuo pačiu dar gauni Europą. Ir gal ir algą gavo, nu, sakykim, gal kontraktą paskėlė kažkiek, tai aš manau, kad logiška žingsnis buvo likti. Už ką Arūnai balsuoji tu? A, iš tų ketų... Iš pokeristų. Aš užvežiavau čia tiek, kiek, nu, sakykime, vyresnis futbolininkas. Dar aš solidarizuojas. Aš irgi būčiau užvežiavau. Aš vyresnis palaikau. Bet gerai, palikim tada, kad Vilius pasiema šitą statulėlę. Man patiko dar trumpai Vežo atostogų aprašymas. Šiaurį išvengimą. Šiaip gero judesio Vežas užsuko per atostogas linkėjimai. Tas geras video buvo, kur Vežu žaidėjus, jeigu reikia į Egiptą, parašykit. O, dės Vežas. Nu, toliau. Penkta nominacija, ponės ir ponai, sezono Razborkės. O, tai čia. Čia tris turiu, gal dar kažką pridėsit. Tai pirmas variantas Džiugo ir Vilniaus Žalgirio fanų akistata. Toliau, Jonavos rūbinėje vykė galimai konfliktai. Bet paminė kas? Argentina vs. rest of the world. Taip, taip, taip. Tas labiausiai. Ir trečias variantas Miguelis Moreira prieš Glieną Štalį spaudos konferencijoje. Dar yra, gandų, kad Miguelis Moreira su kažkuo iš Sūduvos ten žaidėjų ar personalo po prieš atleidimą pat. Irgi pistelėjo galvą. Uslėja kamuolys kolegos tą minėjo. Man čia vieno trūksta. Žaliai baltas Vilnius prieš Dolžinkovą ir Borovskį. Matai, nu šitas tai niekam neįdomas. Nu, tai o ištalis jau su Moreira ten jau atvirais plikais kumščiais. Ai, nu, tai čia žinai, jeigu taip. Bet ten gerai pasakė tada Moreira apie štalį. Kaip ten sakė? Jis yra... Čia kaip nominacija, kaip vadinasi? Razborkis. Razborkis. Drakės galim pervadyti. Nu, tai... Kauno eglutė prieš Vilniaus eglutė. O antras pakonkvans. Jonavos rūbinė. Šitas geras toks nuskambėjęs irgi. Ne, šitas geras, aš jau šitą. Aš ne, aš už Štalį ir Moreira dėl to, kad
pirmas nepašė futbolo, antras dar labiau nepašė futbolo, kodėl jie ten mušės. Tai aš už tą, kur kuo daugiau tokio bifo būtų pres konfose, to būtų įdomiau. Nu, ne iki Kušliko nesąmonė apie Heinekeną ir Jašikus degtinės pietų ketvirtai. O čia buvo geras bifas. Vienas savo nuomonės sakė, kitas pasakė, kad... O teinu į treniruotę, vienas stovi rūko, kiti išeina rūko. Tai žinai, tai geriau tokio bifo tarp trenerių, kur... Tai gerai. Prieš paskutinę nominaciją Tadas labai gerai šiandien perveda nuo vienos prie kitos. Ačiū. Sezono veikėjas, pirmas kandidatas generolas Petro Kušlikas su visais tais ordinais, su ta striukyte ir paskui su ta maikutė ant šleikučių, ta balta tokia. Nepamirškit kompasiuko to iškabančio. Ja. Ir buvo dar, sakys, treniruotėse, tai be maikės būdo iš vis. Aš taip girdėjau. Kad rankoviniai. Jo, tai čia kiti tokie du, nežinau, nu dar užrašiau. Bet neverti, ar jau. Dar užrašiau Marijampolės Suduvos futbolininkas Diogo Paulo Coelho, tiesiog už pavardę. Nu. Ir dar vienas veikėjas, nu šitas irgi nemažai apkalbėtas, Dimuhamedas Kaškenas. O, nu, Vladimiro Petro. Vladimiro Čiaburino nesantokinis sūnus. Petro. Petro vis tiek. Pasilgsiu. Duodi, taip, bet kai sakai Petro, turi taip daryti. Gerai? Pakartok dar. Į kamerą. Gali į kamerą. Čia mano. Petro. Blemba, bet... Jokinga, bet liūdna, tai pasakysiu. Liūdna. Bet sezono veikėjas tikrai... Liūdna, nes išvyksta. Ai, išvyksta? Jo, nu tai... Kalimai panų gavo. Visiškai. Patiko. O lieka kas nors? Čia namos. Yra kas lieka šiaip. Man patiko gerai Bagdonas, sakė, pajacas pastatytas visoje toje klonadoje su savo nesąmonėm, kad nukreip dėmesį nuo taipo tikrų įvykių. Nu, Kušliką pavadint pajacu, biški nepagarbu, aš manau. Tai aš žinia balsavau. Kai tu tiek turėsi ordinų. Da, žinai, dar kažkieną gali sakyti tiesiog, nu, jis gal ne savo dar lygiai ir ne savo laiku, gal kažkada jis išaus, arba ne. Bet, nežinau, gal. Plovo virės gal man geriau, biški. Arūnas nusprendžia, reiškia šitą? Žinoma. Kušlikas, ane? Gerai. O kuri frazė labiau patiko, kad Jašikai degtinės pietų ketvirtą atneštų už Slavą Ukrainį ar už tai, kad Hegelmanus Heineken kuri Slavą Ukrainį? Antra. Bet čia yra tos tabu, čia yra aš manau, čia yra iš vis aš manau, jis iš vis yra vienas geriausių veikėjų istorijoje lygos, nu. Šiaip, jeigu Hegelman nepramuš paramos iš Heineken, tai aišku, yra Wolfas, bet būtų liūdna. Tai dar patiko, jis pirmoji ar antroji savo spaudos konferencijai. Sako, nu ką, sako, nu pas mus, sako, keturi žaidėjai gali žaisti futbolą. Nu. Oi, geras. Ir po to pradėjo vežti. Ir būdavo dar, atvežė žaidžiančių. Ir būdavo dar geriausias tas, kur trener vašai komentar ir jis dėsta 3 minutės ir išeina iš kadro. O pala Hegelman, jeigu išėjtų grupę etapą, tai persivadintų HG Kauno rajonas, ne? Kaip, nu, tipo, arba Leipzig neįsivaizduoju. A, jo, tipo, negali Hegelman. Negali būti, įmonės pavadinimas negali būti. HG Kauno rajonas. Jeigu nuėmi vieną N, pavyzdžiui. Nu, gal. Ir padarai Hegel ir kitas žodis men, taip, didžios. Tarp kitko mačiau kažkokiam moterų turnyre Hegel Women buvo. Hegel Women. Komanda. Okay. Tai va. Gerai. Nu ką, paskutinė nominacija, čia tokia jau biški pozityvesnė, sakykim taip. Sezono laukiam ir sulaukiam. Tai pirmas variantas yra mėgėjų klubai į taurės turnyrą. Sugrįžimas buvo visai smagus. Ką galima atsiminti tada. Granitas, ataka. Naujoji Vilnia. Nu tai granitas, taip. Granitas, ne vadinasi, jo, nu ten su tais trimitais. Komentavai dar pats. Jo, aš jau to bisiuko laido į manamų kiemę. tai tikrai buvo linksma, jo. Ten kai nešė teliką, Hegis su Linu. Soliukas ten tas geras. atvarau, tai pastovi laukiu. Graus žiūri pareina per stadioną Pilibaitį su Vaitkūnu, teliką neša ir rūbinę. Bet tik vieną etapą, nuo antro etapo jungiasi, ne, lygos klubai. Mm-hmm. Galėtų anksčiau. Man patiko tas bazas visas. Ai, dar žinai, kas buvo tada. Liko kiek minučių iki rungtynių, sėdi kažkie vaikai tipo, ant pievutės šitą fleduką pasidėjo ten, žinai, užkandžiavai.
Bet čia taurės grožis, jis visur toks pats yra. Jo, nu, tai gal tai... ne tokiam lygi, bet net Anglijai, kur nuvažiuoti. Tai aš manau, kad šitas nu, labai fainas toks sugrįžimas. Labai kad... trūk. Bet žinai, ta mintis, kad nuo anksčiau pradėt, nu, pažiūrėk, tarkim, į Vilniaus Žalgirio tvarkaraštį, jau ir tai rekordiniai skaičiai rungtynių. Ir realiai, nu, skaičiam, kad ne Lubas pasiekė, jeigu dar žaistų vat, pavasarį būtų praėję, tai tas sezonas kitas galėtų būti dar ir daugiau, su PM8 ir gal daugiau, bet net ne šitose plus vienas rungtynėse bėda yra, o formate nu, optibeta lygus. Šiaip pabaigiam apie šitą nominaciją, gerai, prie to pereisim trumpam. Antras variantas, nu čia manau, aiškus labai Dariaus ir Girėno stadionas tiesiog ir rungtynės jame. Ir trečias variantas tai yra, kad Dainava laimėjo pirmą lygą ir grįžta į optibet A lygą. Antras. Kad tiek ir, metų jau, laukiam, kad ir kaip smagu ta taurė, ar net tas mėgėjų komandos, nu, bet... Tiek. Stadionas buvo, jo, visien... Ir dar jis, sakykim, galukas daugiausiai pačiupinėjo to experience'o ten, bet man jis dar tokio dar vis dar neištirta, žinai, realiai, vieną gatvę tribūnai, bet noris pamatyti visą tą nu, stafo visus koridoriukus kambarius. Tai ten dar nelabai kas yra, iš esmės. Nu, bet aš turiu minėti, kad ateityje... Aš dar nebuvau stadione. Arūnas tik kartą buvo, nesukėdė. Bet jau buvau haliai šiaip, atnaujintui. Šitam, kaip taip, buvo... nes tau krepšinis labiau nei... Ne, aš buvau šitam kovų konkursė. Aš futsalę buvau. Futsalę buvau, jūsų mačiau, tai, mažai, buvo tai, nemažai šimtas. Žinai, kas labai blogai bet haliai yra. Bet pamakausiu visą laiką, aš dabar haliai šitas. Na, jis tai... Jo. Žinai, kas haliai yra blogai? Tūlikė kriauklės padarytos labai prastai. Nebuvau. Nes yra labai gilios kriauklės ir jeigu tu taip, nu, pakiši rankas, o čiaupas yra aukštai. Nepagauna šitas detektorius, tai tu turi pakelt rankas iki čiaupo. Tada kalą, ne? Ir tada visur prisitaško. Bet labai geri tie, kur įkišt reikia ir pučia labai stipriai. Nu, tai vėliau pradės prašiau. Nu, bet dėl Darius ir Grėmio stadiono, aš žinai, ko labai laukiu. Nu, čia sporto laida yra, nu, tai aptarė bet, visas gerai, temas. Nu, tai čia aš kaip fanas turėčiau šnekėti apie šitos dalykus, kad, nu, va, tūlikai. O aš ne fanas, ką? Nu, tai gerai, nubalsavo, ne, kad Darius ir Girėno stadionas laukiu pavasario, vat, kaip rinksiu žmonės, vat, kai Kauno Žalgiris loši ir rinktinį tikiuos, kad nu, vasarą ten turėtų surinkti daugiau tų žmonių prie gero oro. Bet gerai, bet Dainavos sugrįžimas irgi fainas į aptibetą lygą. Irgi tai čia. Dar jie negrįžo, kol pradėkim nuo to. Nu, ja, Dainavos laimėjimas, kad jie laimėjo lygą pirmą, nes jie daug kartų buvo visai šalia. Ar jie praeis, tai čia, žinai, dar politikai, licencijavimas, tai čia... Žiūrėk, kad B1-as koks nežaistų kitais metais lygų. Praeis, žinok. Bet džiugu už juos. Dabar, ką, nuo baigiam, su... dabar nuo krepšinio pinigų sutaupyta yra saldybės biudžete. Juk negauna Wolfsai, man atrodo, tai iš saldybės salitos. Paskutinius tos turbūt tai gauna, tai kada paskirta aš praeitais manau, metais? Aš negauna, žinok. Manau, kad gauna. Gal ir Žemelis gauna. Nu, bet tai kitam sezonui reiškia nebegaus. Tai kitais metais klubo nebebus. No, tai va, tai yra vietos. Ar gali šiaip mažinti biudžetą? Gali. Bet gerai, kiek... baigiam su nominacijom, ar ne? Už 4 minučių Arūnui reikia išvažiuoti. Taip. Tai trumpai dar apie artėjančio sezono A lygos dalykus yra keletas niuansų, kad yra noras iš lygos ankstinti sezono pradžią. Tai yra super taurės finalas kažkada vasario vidury. Ir vasario 24-5, man atrodo, pirmas A lygos turas. Dviem savaitėm anksčiau. Jo, ką galvojat? Aš tai galvoju, kad nesąmonė. Nesąmonė, aš formatą matyčiau. O kada dabar buvo pradžia? Tai kovo pirmą savaitę. Vasario paskutinį buvo super taurė, po savaitę startavo. Tai... Nes esmė... Ir visiems baigs, kada gruodžio pirmą? Būtent, buvom su Pauliumi Jekeliu susitikę čia savaitgalį. Tai lyginant su Latvija. Lyginant su Latvija. Latvijai ir vėliau pradėjo, ir anksčiau pabaigė. Ir su 10 komandų. Tai čia vėl, grįžtam prie to paties, kad netame yra problema, kada prasideda ir kada... Formatas, nu, per daug rungtynių. Ne, ir formatas vasara, tai Latvijai tas pats. Kad reikia vasarą žaisti. Tu apie nukelimus tu ir apie... Taip, dėl nukelimų visų tų. Taip, taip. Ir Latvijai sezono pradžioj kažkaip biški daugiau pasispaudžia, ten per savaitę porą rungtynių sužaidžia. Bet pas mus ir taip sezono pradžioj. Bet Lietuvoje sezono pradžioj, ypač praeitais, man atrodo, praeitais metais ten buvo, aš kažkada skaičiau Mikoliūno 2. Bet tai todėl, nes... Buvo 2,8 ar 3,8 dienos. Tai yra todėl, nes vėliau mes nusikelinėjom tas rungtynės. Latvijai nieko ne. Aš suprantu, bet esmė, ta prasme, klausimas turbūt užsiduoda natūraliausias yra dėl ko darom anksčiau. Nu, taip jau, kas... Nu, nes vėl galvoja, kad visi nusikelinės ir vėl reikės kaišot kažkur. Gal reiktų pradėti nebe nukelinėti. Nu, tai va, aš irgi būčiau už tai. Bet žiūrėk, tai nukelė kiek? 3-4 rungtynės nukėlė Žalgiris. Bet man tas, tu pradedi žiemą, baigi žiemą.
aš būčiau, pradedam anksčiau, jeigu baigsim anksčiau. Jeigu nereikės taip, taip, prie, taip. Kaip Kauno Žalgiris žaidė prie pilnų tribūnų sniego kalnų žiūrovą meit, nu, tai ta prasme nesąmonė. Tai jeigu dėl to, bet jeigu pratesim tiesiog, kad pratest ir visiems baigsim gruodžio pirmą, nes šiemet nebebus to rinktinių viso iškreipyto, tai čia nesąmonė. Taip, taip. Ir šiaip, kiek teko girdėti, tai didžioji dalis klubų yra už tai, kad pradėt, kaip visą laik pradėdavom kovo. Kovo aš ir būčiau ketvirtą, tai. Penktą, šeštą, kažkada tokiu metu. Ir kelt normalią diskusiją. Ta prasme, koks, nu gerai, 12 komandų formatas mums dar jisai 2-3 metai išlaikykim 10 stabilų su tvariom komandom ir tvariais biudžetais. 12 tikrai nedar. Tai gerai, iš 10 ką galima įspausti. Aš jau sakiau vieną kartą. Du ratai ir skyla 6 ir 4 ir dar du ratai papildomai. 4 lošia dėl survivals ir turi visus šansus stumdytis 6 kovoja dėl Europos 4 vietų. Ir yra kažkokios intrigos ir rungtynių sumažėja viršutiniam komandom 6, o tom 8. Bet tada galite taurės, gal porą turų. Ir nu, Žalgirio 56 rungtynės yra kosmosas. Kosmosas. Net neimant nukelinėjimo, kiekis rungtynių yra kosmosas. Tai jeigu mes šnekam apie tai, kad norėtų... Čia su grupėm? Jo. Paskaičiau. Taip, taip, taip. Nu tai jeigu mes norim, kad ir kitos komandos eitų toliau, tai gerai, tai Kauno Žalgiris Panevėžys būtų praėję dar po etapą, dar dvi rungtynės europinės, kurios nu, daug daugiau reikalauja. Tai irgi jau tas jau skaupas, žiūrėk, jinai jau linkiam 5 rungtynių, kas taurės finalės žaidimą Hegelmanai. Nu, tai... Manau, kad baigiam laidą. Galim ir šiaip, nu, pabaigiant nu... dar su tais ankstesniu, tai dar ilgiau tuose maniežuose uždaruose sėdėt. Ne, ne. Samą. Nenorėčiau. Nesamą. Labai nenorėčiau. Ne, iš esmės prašau, reikia taikyt į logišką. Prašau, nereikia šitaip. Galim taip nedaryti. Logišką tarkim, visi kaip žmonės. Klimato laiką mums. Nu gerai, ir dar tada vienas dalykas jau pačiai pabaigai, manau, toks galintis nudžiugint. Ne, manau. Ypatingai Arūna, kuris buvo šitos idėjos šalininkas, kad bent jau per televizijos transliacijas yra numatyta, kad kitam sezone gali atsirasti VAR peržiūrą. Jo, tai klausiau šiandien, kas minėjo per... Išmušim. Oho. Išpramušim. Ir gal dvi transliacijos televizinės. Ten jau taip... Nu čia jau gal nereikia persistengti. Šiaip kitą savaitę sustinku su Zajarsku. Šiaip paplepėt apie lygą, tai... Mes paplepėjom irgi. Paplepėjom labai linksmai, šiaip su Zajarsku buvo labai fainai bistronomiai pabūt. Tai vat įdomu, ką... Kitai... Bistromaniai. Bistronomė vadinasi. O gerai, bistromanė. Žiūrėkit, o tai... Ja, dabar nežinau. Dabar nesuksiu, koks surprizas, sakėt, bus kažkoks. Ai, teisingai. Nes aš apie tą surprizą nežinau. Jo, tai dabar visų dėmesio Arūno kalėdinis sveikinimas Lietuvos futbolo bendruomenį. Prašom. Atsistokit. Stambiu planu, bet nereiks. Ne, šitas Arūnai savo kamerą. Greitai, porą žodžių, nu kažką, su šventėm pasveikint. Nu. Atsisveikit. Gerai, jau pabaigai, dabar jau pabaigai. Galim tikrai visi užbaigti, tiesiog pamojuoti visi. Ne, aš dar noriu pasakyti. Net galim užbaigti tą laidą. Tarp sezonių gal bus keletą laidų nebus. Su tervais kalbina. Nebus, tai, nieko. Jeigu tavęs bėn nebus, nereiškia, kad nebus laidų. Tokių laidų. Vienas dalykas, antras, stebėkit pasaulio čempą, dar liko kelios laidos. Trečia, ačiū, kad žiūrit. Ačiū visai komandai. Ačiū Rokeliu, ačiū jum. Smagus sezonas, daug serijų, visko. Apie tai iki kalėdų nebebus laidų šitų. Ne, šitų tai ne, viskas, tai gražių švenčių visiems tada. Nu. Tai. Arūnas negalėjo pasakyti. Gražių švenčių. Gražių švenčių. Nu va, ačiū. Maladės, ačiū. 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 OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.